Mes norėtumėme, kad jūs pokalbių lankė tiesiog pasidalintumėte su mumis savo nuomonę dėl to, kas jums patinka, ką jūs norite skaityti ir kodėl. Pagalvokite apie šitą klausimą ir pokalbių lankė parašykit, o aš kaip vertėja išversiu, jeigu rašysite lietuviškai. Taigi, kas, ką jums patinka skaityti? Ir taip mes pradėsime savo pamoką šiandien. Kriso šiandien nėra, pamiršau, atrodo, perspėti. Šiandien turime Ruth. Aš ir ponė Ruth. Ir šiandien mes turime paskutinę temą. Skaitimas, supratimas, gerosios praktikos auginimas. Ir taip mes baigsime savo pamoką būtent gerosios. Ir tokiu būdu galėsime pagalvoti, ką mes darysime vėliau, pasibaigus visoms pamokoms, kad galėtumėme padėti geriau savo mokiniams mokytis. Ir kas tai yra ta geroji praktika? Na, šiek tiek prisiminsime ankstesnės temas, bent jau tiem, kurie galbūt naujai prisijungė. Mes pradėjome kelionę, aš ir Rūta kalbėsime apie kelionę. Kalbos kelionė, taip pat bendravimo kelionė visame švietime, taip pat kaip bendravimas atsispindi visą programoje, kaip sukurti šią komunikaciją, šį bendravimą visose dalykuose. Ir kad ir kalbėjimas, ir klausimas, ir rašymas būtų tinkami. Ir taip pat mes turime sukurti prasmingumą ir kūrybingumą, kaip padaryti, kad mūsų mokiniai būtų kūrybingi. Taip pat tyrėme kompetencijas, bendravimą, komunikaciją. Ir paskutinėje kalbėjome apie komunikaciją, apie bendravimą ir vertimą, o šiandien paskutinėje supratimą. Ir labai dėkuoju tiems, kurie dalyvavo visuose tose mano išvardintose pamokose, nes tai yra tikrai išsami kelionė, atvedanti į skaitimą ir supratimą, į gerosios praktikos auginimą ir į tai, kaip mes komunikuojame tarpusavę, kaip praktikai, kaip mokytojai. Aš žinau, kad jūs viską suprantate, visas tas mūsų taisyklės, kad reikėtų išsijungti mikrofonus, kad netrukdytumėte, kai kiti kalba, ir galbūt trumpai galėtumėte įsijungti savo kameras, kad mes tiesiog pamatytumėme labai trumpai jūs, kiek jūs yra ir kad jūs esate. Štai matau vieną dalyvę. Malonu labai, labai atėti. Pagrindinė dalis, ką mes darysime grupėse, ir mes žinome visas tas taisyklės, bet pasižiūrėsime, ką mes kartu darysime. Praeitą kartą jūs tikrai taip puikiai pasisakėte ir taip puikiai diskutavote, patikėte labai puikų grįstumą ryšį, visi dalyvavot. Mums susidarė labai geras jausmas ir mes tikrai supratome jūs. Taigi tuose savo kambariuose iš tikrųjų įsijunkite. Ir šiandien mes turėsime daug tokių kambarių, tikrai skirsime į grupės ir buvo, kad tai yra poilsio kambariai, bet tai tikrai ne poilsio kambariai. Tai yra grupinės diskusijos. Breakout žodis reiškia susiskirstimą į grupės. Tikrai ne poilsio, nes mes čia tikrai esame tam, kad dirbtumėme. Taigi, ką mes pasieksime, ką mes išmoksime šioje pamokoje? Kaip matote, kad tikrai mes ir Rūta mums padės suprasti, kas tai yra valingas skaitimas toje besimokančioje skaitimo kelionėje. Taigi, Rūta, žodis jums labai dėkoju. Tikiuosi, kad jūs prisimenate, kada. Lapkričio mėnesį. Dirbti labai malonu vėl grįžti ir būti su jumis šioje paskutinėje pamokoje. Ir mes esame anglų kalbos ekspertės, labai daug dirbame kartu, bendradarbiavame, mes puikiai suprantame visas mūsų perspektyvas, bet mano darbo sritis daugiausia yra ankstyvieji metai ir tie pirminiai moksleivių metai. Ir kaip sakau, puiku būti su jumis. Ir aš pažvelgsiu šiek tiek šią kai kurios dalykus, kurie galbūt nėra tokie akivaizdus.
Nes iš tikrųjų tai yra dalykai, kurių faktiškai neįmanoma išmokyti. Ir tai yra kažkas tokio, kas turi kertinę reikšmę užtikrinant, kad jūsų mokiniai, jūsų skaitytojai iš tikrųjų būtų tie, kurie skaitytų visą gyvenimą. Taigi savo sesijoje aš kalbėsiu apie mokymo įgūdžius, taip pat apie, pasakosiu apie žinias šioje srityje. Tai yra žinių kelionė, akademinių įgūdžių plėtra, žinių plėtra ir daugiau apie tai, ką reiškia būti skaitytoje, apie elgseną, elgesį, kuri demonstruoja skaitytojai, kurie palaiko visą gyvenimą trunkantį smalsumą, mokymąsi, o taip pat ir skaitimo malonumą, kad ši kelionė būtų maloni. Taigi mes įtraukėme šią pamoką į šią kelionę, kalbant apie bendravimą ir kalbą, todėl, kad yra daug akademinių mokslinių tyrimų, kurie rodo, kad mokiniai ir saugusieji, ir vaikai, kurie skaito savo malonumui, skaityti, todėl, kad to nori, ir jie yra tie valingi skaitytojai, tai daro todėl, kad jiems įdomu, jie malonu, juos įtraukia ir jų akademiniai rezultatai visada yra aukštesni. Ir jeigu visi mūsų vaikai būtų angažuoti ir įtraukti tą valingą savanorišką skaitimą, tai jie tikrai išsiugdys tuos įgūdžius, kuriuos mes norime pasiekti per visą programą. Ir iš tikrųjų, tai yra dalykas, kurio mes tiesiogiai išmokyti negalime, tik paskatinti. Taigi, prieš pradėdami detalizuoti, prieš kalbėdami apie skirtumus tarp mokymo, skaityti savo malonumą ir pagalbą skaityti savo malonumui, norėčiau, kad pagalvotumėme, kas mes esame asmeniškai kaip skaitytojai, kaip tie, kurie skaito, nes tai susiję su tyrimais, kurie kalba apie valingai skaitymą. Ir mokytojai privalo būti tie, kurie įgalina kitus kaip skaitytojus. Ir jie taip pat patys turi būti tie, kurie skaito ir kurie patiria skaitimo malonumą. Ir galime paklausti jūsų, ką jūs mėgstate skaityti, nes jūs dabar mus mokote būti tokiais gerais skaitytojais, bet ar pati tokie esate? Ką? Romanus, psichologinius, kažkokius tai trilerius, gal istorinius veikalus, novelės ir panašiai. Ai, mes čia žiūrime, kas čia ką rašo. Aha. Aš dabar tik tai įjungiau, taip. Mes tiesiog pasižiūrime, kas ką skaito. Tikrai įdomu, labai didelė įvairovė, detektyvų, nes knygos, romanai, taip, tai iš tikrųjų yra įdomus pasirinkimas. Taip, man labai patinka įvairios knygos, kurios pilnos fantazijų, įsigalvojimų, fikcijos. Ir tai yra nuo vaikystės ir iš tikrųjų man tai buvo natūralus pomėgis ir dabar žinau, kad turiu skaityti ir kitą literatūrą ir taip, tai yra visas procesas, bet aš atrandu tam tikrus veikėjus, tam tikrus žandrus ir stilius, kuriuos įsimyliu ir galiu suprasti, kas kalbama apie vietas, kadangi jos man pažįstamas, tai dar labiau patraukė. Ir atrodo, kad skaitydama kažkokį tai detektyvinį romaną, aš pati esu detektyvė ir man nėra sunku, aš galiu net atspėti pabaigą, kadangi jaučiuosi artima tam. Pavyzdžiui, spėjau, kas yra tas žudikas ar kas ką padarė ir po to matau, kad aš pataikiau ir man tai labai patinka. Ir taip, tai yra aistra. Ir žinoma, psichologiniai veikalai taip pat labai įdomus, man patinka ir mano vyrui labai patinka, taip, tokie skaitiniai ir jis dalinasi su manimi savo patirtimi, tais autoriais, kuriems patinka knygomis. Ir žinote, kadangi jis skaito, jam labai patinka, jis rekomenduoja, aš taip pat pradedu skaityti, tačiau jau ten ne mano pasaulis, ten tiek daug veikėjų, tiek daug nepažįstamų dalykų, kurių negaliu išsaugoti ir išlaikyti savo galvoje, bet jam labai patinka. Žiūrėjau, mes skiriamės, bet vis viena, vienas kitą veikiame. Ir štai šis pokalbis
kuris dabar vyksta tarp mūsų, irgi labai susijęs su mūsų pamoka. Ir norėčiau pasakyti, kad iš tikrųjų norime, jeigu iš tikrųjų norime padėti vaikams mokytis, kad jie būtų tokie skaitytojai, ekspertai, kad jie tiesiog taptų skaitimo meistrais, tai nepakanka vienos pamokos, tai yra kažkas daugiau. Tai yra informacija, kuris susijusi su skaitytojų bendruomenių sukūrimu, nes vienas iš svarbiausių skaitančių elgesio formų, kai vaikai jau pasirinka skaityti, yra kalbėjimas apie skaitimą, dalymasis įspūdžiais, dalymasis, tarimasis, aptarimai to, kas jiems patiko, koks tai žanras, sakykime, detektyvai ir visa kita. Tai iš tikrųjų labai įdomu ir netgi nebūtinai galima skaityti, galima klausytis, kai kiti skaito, pavyzdžiui, kai vairuoju automobilį dažnai klausausi ir tai teikia didelį malonumą. Taigi, erdvių klasėse sukūrimas, laiko suteikimas mokyklose tam, kad mes, jeigu galima tai pasakyti, sukurtume autentiškus skaitytojus, iš tikrųjų labai padės visoje mokymo veikloje. Tai yra taip svarbu, tik galbūt ne visą laiką tą suprantame. Jeigu tik norime, kad mūsų mokiniai taptų visą gyvenimą skaitančiais žmonėmis ir visą gyvenimą besimokančiaisiais. Ir aš taip pat esu skaitytoja ir aš taip anksčiau jaunystėje skaičiau romanus, bet nelabai man patikdavo tie išgalvoti romanai ir tos visos romantinės istorijos. Ir tai buvo 70-ieji metai, 80-ieji metai. Ir tuo metu vaikų knygos, Jungtinė karalystė, nelabai mane įkvėpdavo, man ir vaikiškos tos istorijos nepatikdavo, taip kad aš neskaičiau labai daug, jeigu kalbėsime apie vaikų literatūrą arba tos mano minėtus romanus, bet mane labai kerėjo komiksai. Aš vis dabar dar domiuosi, skaitau komiksus, pavyzdžiui, Marvel Universe, tai yra mano mėgstami komiksai, ir jie sudaro labai didelę mano skaitytojo tapatybės dalį. Tai yra, galima sakyti, komiko arba komiksų pomėgės findys dabartinėme gyvenime. Ir taigi mano ankstyvoji patirtis buvo komiksai, kaip sakiau, negalėjau susikoncentruoti ties ilgesniais tekstais ir knygomis. Tačiau vėliau aš šuolį nuo komiksų ir tų kvailių tokių knygelių prie rimtos klasikos, prie romanų, prie fikcijos. Ir mano mama vis prisimena, kaip mane šitas šuolis pakerėjo. Ir aš pradėjau studijuoti universitete ir mano skaitimas turtingėjo, platėjo. Ir taip, atsiranda kažkokia knyga, kuri pakeičia tavo pomėgis, tavo praktiką. Ir štai ką reiškia tinkamos knygos rekomendavimas, jos pasitaikymas tavo kelyje, kas iššaukia tam tikrus jausmus ir kokią sensaciją man suteikia. Ir vienu žodžiu, tai yra pati mano mėgstamiausia knyga ir dabar, kuri inspiravo tokį didelį pokytį. Tai aš manau, kad poezija irgi yra verta dėmesio. Jeigu man reikėtų perskaityti vienos rūšies kažkokią literatūrą visą gyvenimą, va taip man pasakytų malonumą, tai aš pasirinkčiau poeziją. Nes iš tikrųjų poezija mane jaudina labiau negu romanai žavi mane dėl unikalaus to protingo rašytojo rašymo būdo bei kalbos panaudojimo būdo. Tai aš esu tokia, taigi aš nesu romanų mėgėja, nelabai skaitau ir laikraščius, bet skaitau tokias knygas, štai pasižiūrėkite, kokias, štai mokomosios knygos. Ir jeigu man reikia perskaityti romaną, tai skaitau dėl būtinybės, dėl darbo, bet ne dėl malonumą. O juk mes dabar kalbame apie skaitimą savo malonumui. Štai tiek apie save. Štai aš esu tokia, Bronte Passenich, tuo metu, kai aš pradėjau patirti tokį dvasinį patyrimą. Ir laughing at me.
Mano vyras paklausė manęs, kai aš buvau šiame kambarėje, kas vyksta, ir mane pačią nustebino. Reakcija kažkaip šis ir tęsiam. Paminėjo knygą, tik tai neišgirdau kokią, bet ji mane iš tikrųjų pakerėjo ir aš galima sakyti, net persikėliau į jos pasaulį. Ir buvau labai sujaudinta. Ir iš tikrųjų visą tą pertikti yra labai sunku, jau nekalbant apie mokymą. Taigi neįmanoma mokyti šito dalyko, to emocinio ryšio su knygomis ar poreikio skaityti. Tai ką tada mes galim padaryti, jeigu tai yra neįmanoma padaryti mokykloje? Jums patarsime. Taigi pradėsime, kaip sakiau, nuo susiskirstimo į grupės. Kodėl? Nes norime, kad jūs pagalvotumėte. Jeigu jūsų visi vaikai mokykloje, jūsų aplinkose, kur jūs dirbate, labai norėtų skaityti, tai kokį pastebėtumėte skirtumą? Neverčiant jų skaityti, neprašant skaityti. Žodžiu, kokia yra ta plačioji, jeigu taip galima pasakyti, skaitytojo tapatybė. Ir jeigu jie iš tikrųjų norėtų, jiems labai patiktų skaityti jūsų aplinkose, ar tai būtų mokykla, nesvarbu, kokia kita vieta, kokį skirtumą jūs pastebėtumėte, jeigu jie tokie būtų. Aš manau, kad čia dabar susiskirstę į grupės, jūs galbūt ne visi būsite literatūros ar anglų kalbos mokytojai, bet čia svarbiausia pagalvoti apie skaitimo reikšmę, apie jo prasmę ir svarbą. Ir kaip mes tai galėtumėme paskatinti. Ugdyti juose tokius aistringus skaitytojus, valingus, savanoriškus skaitytojus, kurie patys renkasi skaityti be jokių nurodymų. Taigi pagalvokite pirmame kambaryje, koks būtų skirtumas, jeigu galėtumėme išugdyti savo vaikus į tokius skaitytojus. Koks būtų skirtumas? Praeitą kartą labai pasiteisino, kai aš sukūriau dvi grupės, tai dabar turėsiu vėl dvi grupės. Ir Krisas visada yra atsakingas už suskirstimą, aš tikiuosi, mums šiandien pavyks tinkamai jūs suskirstyti. Taigi, kai būsite kambariuose, tai įsijunkite kameras, įsijunkite į pokalbį, o aš rinksiu du žmonės atsitiktinę tvarką po vieną iš kiekvienos grupės, kad jie pasisakytų už abi grupės. Ir taigi dabar nepasakysiu, kas bus tas asmuo, bet tikslas, kodėl aš taip darau, kad jūs visi vienodai dalyvautumėte diskusijoje. Nuostabu. Aš tikrai esu nustebinta statistikos, kas liečia bibliotekas. Ir aš matau, kad jūsų tauta labai noriai skaito. Tokia tiesiog yra jūsų kultūrinė aplinka ir tai puiku. Ir aš taip pat noriu, kad Jungtinėje karalystėje, netgi ir esant gražioms skaitimo zonoms, kad būtų padaroma dar daugiau. Tai yra sukurtas suvokimas. Suvokimas ir vaikų požiūrį skaitimą teigiamą linkme pakeitimas. Rekomenduojantį, neįčiom užvedantį teisingą kelią į teisingas knygas. Ir taigi, taip, erdvės yra reikalingos, bet reikalingas ir darbas. Bet tai, kas papasakoja, tikrai nuostabu. Ir, bet žinau, kad kiekvienose mokyklose sukuriamas erdvės, bet vaikai jomis nesinaudoja. Tai reiškia gerai turėti erdvės, bet reikia ir kai ko daugiau. Reikia uždegti vaikus troškimus skaityti. Tikrai, aš jau nesakau, kad taip yra jūsų mokykloje. Tik aš pasakau, kad tai būna. Taip, būtina išsiaiškinti vaikų požiūrį į skaitimą. Tai suteiks jums įžvalgas į tai, kaip tos erdvės yra naudojama. Antanas, sorry if I put the stress in the wrong place on your name. Jums labai tikrai, jūs pasisakė buvo įkvėpintis. Mes ne vieną temą, mes ko gero kompleksiškai kalbėjom. Ir aš labiau patirties turiu, kaip dukra dirba ir kaip kompiuterių klasės rengimus, bet tai yra susiję. Visų pirma, atkreipiau dėmesį, kad dukra mano anūkė, visuomet vedasi į biblioteką ir niekuomet jai netneša knygos. Jinai kartu eina ir ten tą knygą renkasi kartu. O bibliotekininkė tikrai yra maloni
jinai visuomet pasitinka maloniai ir vaikui jau šitoj vietoj nėra problemų, kad neina į biblioteką, todėl kad ten gal kokia pikta bibliotekininkė yra. Jau toj vietoj formuojasi vaiko požiūris į tą aplinką. Ir parsinešusi tą knygą, pradžioj varto ir skaito, bet ką atkreipiau dėmesį, kad jau 5 metų vaikas, jau jinai turi savo mylimas knygas ir tėvai kartu su ja nutarę, tas knygas yra nupirkę. Ji turi savo lentynėlę ir tas knygas yra susidėjusi. Ir labai dažnai ta knyga, kuri yra parnešta iš bibliotekos, paskaito truputį, jinai taip dairusi ir gal dar paskaitom plėšiką Hocemplocą. Reiškia, paskaito tą plėšiką Hocemplocą ir aš jaučiu, kad jinai jaučia, kokią knygą skaityti pagal tuo metu esančią nuotaiką. Prieš miegą dažniausiai skaito, dienos metu ten irgi, reiškia, ta nuotaika, kokia yra, atitinka tą knygą. Ir jinai turi savo atskirą skaitimo vietą ir visuomet ją laiko labai tvarkinga. Ten jokių šiukšlių nėra, jokių nereikalingų daiktų. Ten yra padėta specialiai lempa, ten prie tokio lango, ten šviesa iš kairės pusės. Ir jinai toj vietoj, kai skaito, jinai eina gan pagarbiai į tą skaitimo vietą, pasiėmusi tą knygą, ar pavartyti, ar reiškia, kur jau ten pati jau kažką paskaito savarankiškai. Tai tas skaitimas yra toksai pagarbus knygai, toks lyg iš išorės tai atrodo. Tai va, o tėvai tuos visus dalykus palaiko ir, reiškia, matotame skaitėme visą tą, reiškia, tokių, visokių tokių kompleksą, kad kompleksiškas požiūris į tą skaitimą, kad formuotųsi vaikui būtent nuo mažų dienų. Tai va, ir kad ką daryti, tai viską daryti kompleksiškai. Pasirinkimas, mylimų knygų, turėjimas su tom knygom, kaip su draugais ir žmonėm bendrauti, pagarba tom knygom skaitant, tiesiog paskaičius labai tvarkingai, nenumesti bet kur ant grindų ar dar kažkur, o padėti į kažkokią lentynėlę, taip kad jos būtų kaip gerbiamos draugės ir tokiu būdu atsiranda ryšys tarp skaitovo ir tos knygos, kaip gyvo, protingo kažkokio tai pasaulio išradimo. Tai yra labai svarbu, pagarba knygai. Thank you. And that's... Labai ačiū. Iš tikrųjų, jūs teisingai pastebėjote ir jūs iš tikrųjų turite puikią galimybę matyti, kokia yra jūsų anūkės kelionė į skaitimą. Ir aš jau dabar matau, kad ji bus skaitytoja visą gyvenimą, sprendžiant iš to, ką pasakėte. Bet yra ir kitokių patirčių, yra šeimų, kurios neturi teigiamo požiūrį į skaitimą ir neužkečia juo savo vaikų dėl įvairių spaudimų, kitų sunkių gyvenimo aspektų. Netgi neišgalė jų nupirkti ir neturi pakankamai erdvių ir panašiai. Taigi, iš tikrųjų, mes čia kalbame apie pozityvius skaitimo pavyzdžius, kurių reikia siekti. Yra siektini, tik tai ne visada įmanomi. Ir mūsų darbas skatinti tuos pozityvius požiūrius. Ir kaip jūs sakėte, patogus kampas, šalia lango, lempa, šviesa krintanti iš kairės pusės. Tai yra viskas smulkmenos, bet labai svarbios. Ir skaitimas vaikams yra svarbus, kai jie dar yra labai labai maži ir vairiausiais aspektais. Bet taip pat, tai galima sakyti, pririša vaikus prie tėvų. Tai yra tam tikras atsirandantis ryšys. Ir iš tikrųjų vaikai dabar labai daug mokosi kalbos, žiūrėdami televiziją, išmatymą, o kažkaip tai dar per daug dažnai pamirštamas girdėjimas. Ypač girdėjimas tėvų, kai jie skaito garsiai. Ir buvo atlikta didelis tyrimas ir jis atskleidė iš tikrųjų daug niuansų susijusių su mūsų nacionalinė literatūra. Ir tai įžėmė visą tokį judėjimą, pavadinimu Talk to your baby, kalbėk su tą savo kūdikiu. Ir kad tikrai nepaprastai svarbu socialinė interakcija, girdėti tariamus žodžius. Ir jūs iš tikrųjų, kaip sakote, tai įžėmė pagarbą knygai. Ir kita grupė,
paskutinė, trečia grupė ir mes tada pasidarysime pertrauką. Ką jūs norėtumėte pasakyti mums visiems? Labai greitai. Mes kalbėjom čia daugiau tarp istorijos, ir anglų kalbos mokytojų. Anglų kalbos mokytoja reflektavo, kad skaityti savo malonumai laiko nelabai yra. Taip kaip suprantame seminare, nes vis dėlto turinį diktuoja vadovėlis. Tačiau mokiniai turi pasirinkimą pasirinkti vieną ar kitą tekstą, bet turi argumentuoti, kodėl tą tekstą pasirinka. Ir čia bendras toks pastebėjimas, kad lietuviškoj mokyklai nėra, anglų kalbos pamokose nėra tokios tradicijos, ten, tarkim, kaip tarptautinėse mokyklose, kad yra knygų rinkiniai, kurios pasidalina klasė ir galbūt vienu metu skaito pusę ar visą klasę. Ir tam skiriamas laiko ir yra labai konkreti priežastis, todėl kad vadovėliai turi ne tik tai tekstus, bet jų vadovėliai turi ir užduotis priderintas prie tekstų. Tai suprantama, kad tai kažkurio prasme užduoda, ką pamokoje veikia mokytojas ir mokiniai. Istorija, kas liečia istorijos dalyką, grožinės literatūros mes neskaitom. Skaitom daugiau tekstus, šaltinius ir tai yra ne skaitimas savo malonumą, o daugiau tyrimai. Tai skiriasi galbūt tiesiog tikslas to tekstų skaitimo. Tiek, ačiū. Is there anything you can respond to with that, Lisa, in terms of... Kaip galėtumėte atsakyti tai, kas buvo pasakyta? Ne, visi turėtų skatinti skaitimą. Bet vėlgi tas laikas, ne? Laiko problema. Žinote, tai neturi būti numatyta netgi tvarkaraštyje, galima sakyti. Tiesiog paskatinti, skaityti kažką, kas yra naudinga, nereikalauja labai daug laiko. Ir tai gali būti skaitoma namuose ir nebūtina to įtraukti į mokyklos programos laiką. Tai yra tiesiog gebėjimas pasakyti, kad mes visi esame tie, kurie skaitome ir kad mes tikrai galime rasti kokias 10 minučių, pavyzdžiui, tuomet, kai mokiniai atvyksta į mokyklą, tuomet mokytojas tikrina ten dienyną ar tvarko kažkokius dokumentus ir taip, ir tai yra įmanoma ir nebūtinai mums būti literatūros mokytojas, kad mėgautumėmės knygų skaitimu visi kartu. Aš čia daugiau kalbu apie skatinimą skaityti, o ne apie patį galbūt skaitimą, ilgą ypač skaitimą, nėra laiko, aš suprantu. Yra to mokytojų užduotis skatinti. Ir dabar mes prisiminsime, kad 30% laiko turime papildomai veiklai, tai kodėl nepanaudojus to laiko, ypač kalbate apie laiko stogą. Ir įterpti, nors ir numatytos galbūt, ar gali būti numatytos kitos veiklos, bet visada galima pabrėžti kažkokią temą, kuri galėtų būti įdomi ir galima būtų apie ją daugiau pasiskaityti. Tai tiesiog galimybių ieškojimo klausimas. Gerai, supratau, ir dabar turbūt mes turėsime jau paskutinę 15 minučių pertrauką ir paskutinę pamoka bus po to. Tai yra, apmastysime, prisiminsime visas pamokas, kurias patyrėme. Ir ką mes darysime toliau, taip eisime į priekį. Taigi, plėtra su laiku, kalbėjome apie kompetenciją, kūrybingumą, apie skaitimą malonumą. Žodžiu, visos šitos temos mes jas apibendrinsime ir susumosime. Ir aš norėčiau, kad jūs pagalvotumėte per tas 15 minučių, kurios iš šitų sričių, kuriuos mes aptarėme ir anksčiau, sesijose seminaruose, padarytų didžiausią skirtumą mokinių mokymuisi ir jų patirtims mokyklose, jeigu jūs kažką dar papildomą padarytumėte. Pavyzdžiui, įgyvendintumėte mūsų rekomendacijas, tai vat, kurios sritis jums kaip mokytojams būtų svarbiausias. Tiesiog savo pagalvokite. Taigi, 15 minučių pertrauką ir grįžime
17:00. Taip. Vyksime paskutinėje pamokoje. Iki. Sveiki. Mūsų grupeliai buvo išsakytos nuomonės apie tai, kokius pojūčius, kokias emocijas patyrė, kuomet mokytoja vienai kolegijai skaitė, na, mokykliniais metais dar knygą užsienio kalbos ir labai geri prisiminimai. Po to buvo išsakytos nuomonės, diskutuota apie audio knygų skaitimą, na, skaitimą, klausimą. Ir elektroninių knygų, kokios galimybės ir kiek tai būtų naudinga mokyklose naudoti. Taip pat iš Martyno Mažvydo bibliotekos atstovė, kaip supratau, supažindino, keliais penkiais formatais yra pateiktos knygos apsilankius svetainėje, ten galima rasti knygų. Tai toks mūsų buvo pokalbis. Thank you, Rita. Ačiū, Rita. Ačiū, labai puiku. Vėliau, po pietų, tiesiog pateiksiu jums linkus į Jungtinės karalystės romanus autorius, kurie skirti pradiniams mokyklos. Aš manau, kad jie gali būti aktualūs ir jūsų mokyklos. Įdomu, kad jūs visai turite įvairias patirtis, įvairias idėjas dėl to, ką reiškia skaitimas garsiai. Ir štai kodėl yra svarbu, kad kai mes skatiname skaitimą savo malonumui, visą laiką galvojame ir mąstome individualiai. Ir Nacionalinio raštingumo asociacijos tyrimas rodo, kad auganti yra dalis mokinių, kurie bevelė skaityti elektroniniu būdu. Ir jūs pabrėžite elektroninio skaitimo potencialą, kuris tikrai yra dabartinis, kaip sakant, tai dabartinė tendencija. Nes jeigu mes norime, kad vaikams patiktų skaitimas, mes turime pasižiūrėti, kas jiems patinka, kokie yra tinkami įrankiai ir kas jiems priimtina. Ir mes turime vieną problemą Jungtinėje karalystėje, kad mokytojai, kurie skaito, moko skaityti savus autorius ir panašiai, tai pamiršta kažkaip tai reikšmę to, kad kaip svarbu yra pateikti skaitimą ekrane, kartais paįvairinant skaitimą garsiai. Ir iš tikrųjų tas potencialas yra akivaizdus, jis gali būti dar svarbesnis, bet mes viso to potencialo tikrai dar toli gražu neišnaudojame, bet jeigu turite kažkokių pasiūlymų, kaip tai padaryti, būtų tikrai puiku. O dabar Audra iš antros grupės. Jeigu kas nors dar norėtų prisidėti, nedraudžiama, tiesiog pakelkite savo virtualią rankytę ir mes tikrai pasiklausysime ir jūsų. Audra, would you be happy to feedback? Audra, gal galėtumėt, bet jūs neįsijungėt mikrofoną. Atrodė, kad jungiaus, bet nepasijungiau. Mes taip pat labai įdomiai diskutavome, kadangi į mūsų grupę patekom dvi užsienio kalbos mokytojos, dailės kalbėjo mokytoja, taip pat istorijos mokytoja. Tai pirmiausia, aptarėme tai, kad pradinėse klasėse, pradinių klasių mokytojai, tai tikrai glaudžiai susiję yra su skaitimu ir kiek mes įsivaizduojam, ten turi būti viskas raišku, viskas vaizdu ir mokiniams prieinama. Aš pati pristačiau tai, kad aš dėstau antrą užsienio kalbą, rusų kalbą. Mes tikrai skaitome garsiai ir mums pilnai užtenka tos medžiagos, kuri yra pateikta vadovėliuose ir kuri yra pateikta pratybų sąsiuviniuose, kad tik mes suspėtumėm viską padaryti. Taip pat vaikams labai patinka klausyti klausimą, nes kiti tekstai jie yra įgarsinti. Klausyti skaitomą tekstą ir kartu skaityti garsiai. Jiems šitas dalykas tai labai patinka, nes šiaip aš tekstus visada perskaitau pati, vis pirmiausia, o paskui skaito mano mokiniai. Istorikė pasakojo, kaip vadovėlius mažai naudoja ir daugiau medžiagą ruošia pati. Tai istorinė medžiaga, tai ne grožinė, kadangi pas mane jau 11 klasėje vaikai rusų kalbos nesirenka,
Tai grožinės literatūros mes neskaitom, o anglų kalbos mokytoja taip pat paminėjo, kad didelį dėmesį skiria skaitymui, tačiau kadangi tai yra pirmoji užsienio kalba, tai mokiniai skaito patys. Ir aš manau, kad garsusis skaitimas yra būtinas, jau iš savo praktikos tikrai žinau, kuo mokiniai daugiau garsiai skaitys, tuo tobulės rašymas, kalbos turtingumas, žinios ir paprasčiausias tas, kad ir paimkim pradinėse klasėse pasakas. Kuo daugiau mokinys skaito, tuo vaizduotė yra išvystyta labiau, tuo geriau jis rašo rašinius, tuo geriau kalba, tuo geriau bendrauja. Tai mes taip atsakėm į pateiktus klausimus. Gal kas nori papildyti? Ačiū labai. Ačiū labai. Ačiū. Aš manau, kad jūs įdomiai nurodėte, jog iš tikrųjų pradinėse tai yra taikoma, bet ir jūs pasiremsite savo pačios praktiką, kad kartais tai daroma ir vidurinėse, ir kad vaikams patinka, ir tai aišku atspindi, kaip yra gerai skaityti savo malonumui, o kai tu turi komfortą, sėdėti ir klausytis, tai irgi tai yra puikus būdas išmokti įvairius garsus, kalbos garsus, ypač kai yra daugiau negu vienas skaitovas ir įvairios skaitimo formos. Ir tikrai skaitimas garsiai yra svarbus, ir ne tik svarbus, bet ir įdomus ir malonus. Ir kartais yra nelabai sklandžių skaitytojų, jiems nebūna labai lengva skaityti, tai jiems tai yra ypatingai naudinga. Ir jeigu jiems nesiseka, tai galbūt aš parinkčiau juos į mažas grupelės, ne visą klasę, ir iš tikrųjų daryčiau to daugiau. Ar sutiktumėte, Lizai? Taip, taip. Mes negalime to daryti visoje klasėje ir galime prisitaikyti. Taip. Ir jeigu yra konkrečių vaikų, kurie yra jautrus, kuriems yra specialūs poreikiai, tai galėtume tai daryti mažomis grupelėmis, prisitaikydami prie jų. Ir man atrodo, kad Antanas kėlė ranką. Ne, Antanas. Aš kaip visuomet bandau ir truputį kritiškai pažiūrėti tuos dalykus. Skaitimas garsiai, iš tikrųjų, kad ir, pavyzdžiui, mama skaito vaikui, tai formuojas tam tikras ryšys tarp mamos ir mažo vaiko, kuris gal pats nelabai gerai skaito, mokytojos grožinį, kokį kūrinį, kad skaito. Bet mokykloje, ko gero, didesnė problema yra su moksliniu, su reiškia, tam tikrų, reiškia, tokių jau ne grožinės literatūros vadovėlių skaitimu. Ir tas toksai, kad kitas skaitytų, aš net neįsivaizduoju, kaip tą galėtų daryti. Todėl labai reiktų daugiau dėmesio skirti skaitimui ir aktyviam skaitimui. Pavyzdžiui, dabar, jeigu pasiėmęs aš esu vadovėlį ar knygą kažkokią, aš nelabai galiu tenai su pieštuku braukyti, pabraukti tas vietas, kur man svarbios yra apibrėžimai, kažkokios sąvokos, nes realiai aš gadinu knygą. Todėl nekartą, reiškia, tenka kreipti dėmesį tas elektroninis knygas. Dukra turi elektroninę knygą, ji daug straipsnių rašo, ji pasižymi citatas, kokios reikia automatiškai formuoja, nežinomus žodžius iš karto parodo, jinai gali tas vietas pasižymėti, kurias norėtų grįžti, ir tokiu būdu tas skaitimas yra labai aktyvus. O jeigu jinai pavarksta, ji paspaudžia mygtuką ir jai skaito italų kalbą, ir ji gali ten klausytis,
reiškia, akis pailsinti ir toliau vėl pereina, peržiūri ir tų dalykų yra labai daug. O knygose, kad paėmus ir pačiam skaitant, tų metodų vaikai ir nežino, jie paėmė popierinę knygą, nu, patartina imti minkštą pieštuką ten pasibraukti, bet gražinant į biblioteką švariai ištrinti, bet kiek ten gali trinti, ta knyga vis tiek genda, gaila knygos yra. Todėl, reiškia, šiais laikais reiktų, nu, kažkaip diferencijuoti, kur tikrai skaityti, ten grožinis tikrai ryšys, ten formuojasi mąstymai, bet kur yra mokslinės knygos darbas ir kur reikia tekstą suprasti, galbūt straipsnį rašyti, tai elektroninė knyga tikrai visi turbūt turėtų, kurie bent kartą bandė, yra nepakeičiamas dalykas. Tai o toj vietoj aš už diferencijavimą ir vienareikšmio pasakymo, kad skaityti ir tik skaityti tikrai, tikrai reiškia turbūt sutiksit, kad negalima sakyti taip. Now I knew when Antanas said his hand up that aš žinojau, kad Antanas taip atkreipsi tai dėmesį. Aš tiesiog net numačiau, kad jūs tai pasakysite. Labai gerai kvestionuoti idėjas. Ir taip, yra dvi tokios atskiras idėjas, kad skaitimas yra malonumai, kas mūsų žiniomis tikrai pagerina mokymus ir rezultatus pasiekimus. Ir mes turime skaitimą, akademinio proceso skaitimą. Ir šitie du dalykai iš tikrųjų neturi būti visiškai taip jau atskirti, nors jie ir yra skirtingi. Ir be abejo, čia yra kitokie skaitimo įgūdžiai, vertinimo įgūdžiai, skaitant mokslinę literatūrą ar kokią tai grožinę literatūrą. Taip, aš supratau. Ir čia mes kalbame apie metakogniciją, supratimą to, kaip mes skaitame. Ir Antanas, jūs esate visiškai teisus, kai sakote, jeigu mes tai darytumėme knygomis, mes tikrai jas gadintumėme, mes tikrai to nenorime, jokių būdų negalime gadinti. Jūs gerai pastebėjote ir aš, kaip jūs mokė, puikiai žinau, kai aš mokau ko nors ir naudoju knygą ir ypač egzaminams, žinau, kad gadinamos knygos, bet mes tai darome, nes ruošiamas egzaminams. Ir skaitime savo malonumą irgi atskiras dalykas. Vienas dalykas, kai mes mokome, kitas dalykas, kai mes skatiname plėtrą, asmeninę plėtrą ir augimą. Taigi skaitimas malonumui ir pedagoginis skaitimas ir du atskiri dalykai. Šiaip jie yra tikrai atskiri dalykai. O Rūt, kaip jūs matote, aš visiškai sutinku. Ir traktuojama skirtingai mūsų šalyje, taigi skaitimas garsiai dalykos ir tie, kad vaikai gautų žinias, yra skirtingas dalykas, skiriasi nuo to, kai yra skaitoma garsiai vien tam, kad vaikams būtų įdomu, malonu klausytis kažkokios istorijos ir pasakojimo ir dalintis patirtimis, keistis įspūdžiais ir panašiai, bet kartais tai vadiname skaitimo relaksacija. Ir tai yra tiesa. Mes nesakome, kad šie abu dalykai turi skirtingus rezultatus, bet yra skirtingi skaitimo metodai ir būdai. Ir čia yra tam tikrų problemų vidurinėje mokykloje, nes iš tikrųjų kažkokių tai mokslų, tiksliųjų mokslų, mokytojai tikrai gali skaityti, bet tai nebus jo malonumui. Tai nėra įmanoma. Na, kai kuriems taip yra malonumai. Tie, kurie turi aistrą, sakykime, kažkokiam mokslui, matematikai ir panašiai. Ir taigi tai susijęs su interesais, kiekvieno žmogaus interesas. Taigi, kai reikės į knygą skaityti savo malonumą, kaip Lydas sakė, vargu, ar tai bus ta knyga, kuri suteikė žinias pagal programą ir panašiai, tai žinoma, tie dalykai skiriasi. Ir faktiškai mes net ir nesakėme, kad tai nesiskiria, bet jūs pabrėžėte ir mus tai privertė pamastyti ir kad jūs tikrai suprantate. Taip, suprantate tos skirtumus. O dabar kalbėsime apie skaitimo aplinkas, atrodo. Aš tiesiog pamečiau savo skaidras, dabar turiu jas atstatyti ir tęsime savo pamoką. Taigi, socialinė skaitimo aplinka. Ne, nėra, skaidras nesirado. Taip. Super. So, socialinė skaitimo aplinka. Kai vyksta mokyklos skaitimas malonumui, tai yra tokios galimybės.
kad vaikai klausytis, jiems bus įdomu. Bet jeigu aš paprašyčiau pagalvoti, kad kai skaitoma savo malonumui, ar kai klausomasi kito skaitant, ką paprastai darote, ar sėdite prie pietų stalo, ar jūsų paties krėslė, ar gulite lovoje, o gal jūs vonioje mirkstate, kai tai vyksta, kai skaitome malonumui. Tai pakeičia mūsų, galima sakyti, elgesio modelį, priešingai nuo skaitimo mokymuisi. Aš nesakau, kad galima vaikams skaityti, kad negalima vaikams atsipalaiduoti skaitant net ir mokslį, bet vis tik tai turi būti sukurtas socialinės skaitimo aplinkos mokyklose, kad galėtumėme kaip ir atkurti tuos tas aplinkas, kad būtų patogu skaityti, palyginus su skaitimo mokymusi ir skaitimo malonumui. Taigi, kai kalbame apie socialinės aplinkas skaitimo ir aš paaiškinsiu, ką tai reiškia, tačiau tai yra, mes skatiname bendradarbiavimą, kai jūs patogiai sitaisės nedidelėse jokiuose patalpose arba ratais, kuomet visi susėdė, tai vaikai yra skatinami aptarti tai, ką jie skaito. Ir tas savo skaitimo patirtis, paminėjau žodį bendradarbiavimas. Taip, tai yra labai svarbus. Aš turiu omeny jo grupinėje komandinį darbą, kai sakau bendradarbiavimą. Ačiū. Taigi, kai kalbame apie socialinio skaitimo erdvę arba aplinką, tai ji gali atrodyti labai labai skirtingai, milijonai variantų. Kartais klasėse ir pradinėse mokyklose būna knygų tokios zonos tavo klasėse, kurios gali būti atskirtos, patogus krėsliukai, kad jie galėtų atsipalaiduoti, įsitaisyti ir panašiai. Ir daug, daug tokių viliojančių knygų, įdomių knygų, kurias jie labai nori skaityti. Taip pat yra minkšti baldai ir erdvės ir bibliotekose, pradinėse mokyklose, kur vaikai gali patogiai įsitaisyti ir skaityti. Taip pat žaidimo aikštelės yra tokie kampeliai, atskirti, ir tie kampeliai vadinami knygų kampeliais, kurie gali skaityti arba gali skaityti knygas, kurias jie pasiima iš namų, tuomet, kai pietauja ar užkandžiauja ir panašiai. Taigi, mes kalbame apie fizinės erdvės, kurios skirtas vaikams skaityti savo namų. Gali būti ir suolė, nebūtinai, bet jeigu visą laiką suolė, nebebus taip malonu ir autentiška. O kaip dėl vidurinių mokyklų? Kaip skaitimas vyksta ten? Na, priklauso nuo mokyklų. Geriausios mokyklos turi taip daugiau negu vien bibliotekas, nes bibliotekos nėra pakankamai, nes kad visi tilptų ir galėtų komfortabiliai skaityti. Ir ne visur tam skiriamas dėmesys. Taigi, mano sūnus yra mokyklos tarybos narys, tai jis bando propaguoti idėją sukurti daugiau erdvių vaikams ramiai paskaityti knygą. Nesupranta to reikšmę. Paprastai tai galėtų būti mokyklų bibliotekos, bet jos turi būti didesnės. Reikia ir papildomų erdvių. Ir tai yra fantastiška. Puiku, jeigu yra tose erdvėse dar ir pasirinkimas, yra knygų, vaikai gali naršyti, rinktis, tai irgi yra atradimo džiaugsmas. Ir išsivysto, galima sakyti, juose jausmas, kad jie gali laisvai pasirinkti. Yra tam tikros preferencijas. Ir tai yra vaikų iniciatyva. Jie patys tai padaro, jie nusprendžia, kaip jie nori tai daryti ir reikėtų tarti su jais, kas jiems patinka, kokios turėtų atrodyti tos erdvės, tie kambariai ar kampeliai. Ir toks skaitimas stiprina nepriklausomybę, savarankiškumą, nesvarbu, ar tai būtų biblioteka ar klasė, bet jūs turbūt pažymėtas, kad vaikai žinotų, kur rasti knygas, kur jie galėtų patogiai įsitaisyti. Ir mes parodysime jums kelias nuotraukas, kurios tai iliustruoja. Taip pat turėtų padėti teigiamam su knygomis susijusiam elgesiui. Ir tai galima sakyti neformalus, neoficialus, pašnekėsi apie knygas, kas jiems patinka. Ir tai turi vykti socialinio skaitimo aplinkoje, o ne oficialioje klasės aplinkoje. Ir aš manau, kad jeigu mes sukursime
šias tokias kviečiančias skaityti zonas, kuriuose galima ramiai skaityti. Ir knygos taps labiau vertinamas vaikų. Jos bus iškeltos į aukštesnį lygį, kažką daugiau, negu kad jos būtų paprasčiausiai kažkur tai išdėliotos bibliotekų lentynose ar klasėse. Taigi tai padeda, ta prieiga padeda vaikams labiau vertinti knygas. Ir galiu apkalbėti ir apie piktnaudžiavimą knygomis. Ir parodysiu nuotraukas, kuris buvo padarytas vienoje Jungtinės karalystės mokykloje, kurioje atlikau tam tikrą darbą ir man buvo suteiktas leidimas nufotografuoti, nedariau to jiem nematant ir nežinant, neužinu garų, suteikė leidimą man tai daryti ir noriu pasakyti ir tikiuosi, kad tai nebus tas dalykas, kuris atpažinsite, bet kartais užsiėmė mokytojai, užsiėmusiose mokyklose, pamiršta, kokios svarbios yra knygos. Štai čia ta mokykla, kuris stengiasi padėti ir mano darbas šioje mokykloje buvo padėti, ugdyti, skaityti, aplamai sukurti skaitimo programą. Iš viso sukurti šioje mokykloje skaitimo programą. Visuotinę tokią programą. Ir pirmiausia, aš pradėjau nuo to, kad reikia pažvelgti į knygas. Žiūrėkite šalia toleto. Čia yra mažiems vaikams. Tai va, tokia yra skaitimo schema, sistema yra skirtingi, aišku, knygų lygiai, nelabai tvarkingai turbūt nereikia aiškinti, kad tai nėra idealu, tai nėra neklasė, tai nėra patogu, nėra tvarkinga ir tikrai neidealu. Ir dėl to jos yra mėtomos, tampa kaip ir nesvarbios, nereikšmingos. Tai jūs matote ryšį tarp vaikų, kurie vertina knygas ir kurie jų labai nevertina. Čia vėl kitas lygis vyresniem vaikam, čia yra jų tas knygų kampelis, čia yra vadovėliai. Tai visada tas lentynos yra pripildomas tokių knygų ir nėra labai daug vietos, kur būtų padėtos knygos skaitimui savo namų. Štai čia biblioteka yra pavyzdys to, kaip visą tai atrodo ir kaip yra sudėdamas mokyklos. Bet ši mokykla buvo ypatingai, sunkių aplinkybių mokykla, buvo reikalinga pagalba. Taigi, turint tokią sistemą, galbūt nereiškia, kad tai yra vaikų naršymo rezultatas, galbūt tai tiesiog senos mokyklos, kuris buvo kaip ir atrašiuotas, atrastas ir nebuvo rasta laiko joms sutvarkyti. Kitas pavyzdys, štai kavos podelis ir net gyvalimo purškalas, man ypač patinka šalia tų knygų. Ir dažniausiai mes bibliotekose matome, kad grožinė literatūra tikrai labai greitai pasensta. Ir čia pamatai tikrai labai labai senų knygų, kurios jau senai atgyvenusios. Ir vis tik yra tam tikros tendencijos. Ir jeigu mes neplanuojame, tai vaikai nebežino, kokios yra paskutinės tendencijos. Ir taip pat galime kalbėti apie iliustracijas. Taigi, kai daug žmonių yra labai užsiėmę mokyklose, gali būti sunku. Bet veikiausiai būtų geriau neturėti jokios bibliotekos, negu tokia biblioteka, nes ji nieko neskatina. Bet dalykai pasikeitė ir dabar jums parodysiu nuotraukų po mano darbo ir kaip dabar prezentuojamas knygos jų mokykloje ir kaip jie pasikeitė ir kaip jie vis tik tai atsižvelgė į tokius kriterijus, kaip patogios erdvės, vertinamos knygos, pažymėtos knygos, kad vaikai galėtų rinktis ir atsipalaidavęs skaitimas. Štai, pažiūrėkite, yra užrašas Amazing Authors, neįtikėtini rašytojai. Štai čia yra mažiukam, patiems mažiausiams. Taigi jie pateikė knygų pavadinimus ant lėlių kaklų ir taip pat tarsi panaudojo tokias kaip įrankių dėžės ar imitacijas knygoms sudėti, kas labai patraukė dėmesį. Ir štai yra ta pati mokykla, kaip matote. Bet vaizdas jau visai kitoks.
Čia yra knygos, kurios žiūri vaikus, asuktos, taip sakant, viršeliais į vaikus. Ir ypač pradinėse mokyklose tai yra aktualu. Matomumas turi būti daug geriau. Vat kaip rasi čia knygą, kada tu nieko nematai, tik nugarėlės, nėra jokių ženklų, jokių pažymėjimų. Ne, taip negalima. Knygos turi žiūrėti veidais, kaip sakant, į vaikus. Yra akistata ir tos knygos turi kviesti vaikus. Ir taigi tai yra skirta patiems mažiausiams. Ir šioje skaitimo zonoje yra patogios erdvės, taip pat žaislai, lėlės, kurios gali padėti įsijausti ir kalbėti apie knygas. Ir taip pat buvo skirtas dėmesys autoriams. Aš jau pasistengiau, kad būtų rasti geri rašytojai, geri autoriai ir daugiau tų knygų vieno autoriaus negu viena. Ir pasikalbant apie rašymo stilių, to konkretaus rašytojo rašymo stilių. Ir iš tikrųjų, tokiu būdu vaikai yra paskatinami. Ir taip pat jie gali pasirinkti žanrus ir panašiai, mes apie tai kalbam, bet nelabai apie autorius. Ir jeigu jums patinka autorius, tai perteikite šitą patikimą ir savo vaikams. Ir mes kalbėjome apie skaitimo pasirinkimus. Tai Lizai tai yra autorius, o ne knyga. Ir renkasi pagal autorius. Vrantat, ir tai labai iškiečia skaitimo apatyti lygiai tas pastaikytina ir čia. Ir tai yra mažiems vaikams. Čia vėl yra ta pati mokykla, bet kitas vaizdas. Hario Poterio knygų kampelis. Ir čia yra, matote, jau šiek tiek vyresniems. Mano nuomonė, čia yra per daug kažkokių tai objektų, bet ne pačių knygų. Bet gerai, kad jau tvarkinga, gerai sužymėta, parodyta. Ir kai kurios knygos tikrai žiūri viršeliais į vaikus. O dešinėje viršuje jūs matote šešiamečiams skirtas knygas ir dabar tikrai knygos yra aiškiai sužymėtos ir asuktos į vaikus. Ir jos yra kviečiančios, matosi autoriai. Ir ne šešiamečiams taip yra žurnalų, kodėl ne. Taigi, kai ateina laikas skaityti nepriklausomai savarankiškai, vaikas gali išsirinkti, ką nori, o ne tai, kas jam yra pasakoma. Tai čia yra tas tikrasis savanoriškas skaitimas, net ir mažų vaikų atvejais. Ir apačioje yra skirta jau 90 metų vaikams skirtos knygos kampelis. Knygų lentynos yra nieko baisaus ir nieko blogo, bet su sąlyga, jeigu jos yra gerai sužymėtos. Šitą mokyklą pasirinko krepšelius, kaip matote, ir patogus sudėta vieną krepšelį knygos ir, sakym, tai yra negrožinė literatūra ar grožinė literatūra, yra aiškiai matoma, kas kur yra. Dešinė netgi yra lengvo skaitimo knygelės ir prieš pietų pertrauką, prieš organizuojant knygas, šitos visas dėžės buvo labai tokios plokščios ir vaikai turėjo daug ką iškelti, kad kažką tai rastų. Tai aš patariau pakeisti, kaip rodomos knygos. Tai irgi labai naudinga ir reikšminga, ugdant vaikus kaip skaitytojus. Ir nepadaryti tų lentynų sandėliais. Jokių būdų. Čia yra dar vienas pavyzdys. Čia yra 5 metų vaikų knygų kampelis. Čia vėlgi yra lentyna ir sudėta ant nugarėlių, bet sudėta tvarkingai ir tos knygos yra visą laiką keičiamos. Keičiasi jų išdėstymo tvarka ir vieta. Ir svarbiausia, kad rodomi viršeliai ir knygos bei leidiniai yra keičiami autoriai ir pačios knygos. Dar vienas pavyzdys kartu su audio, taip sakant, muzikiniu centru. Vis dar yra tie tokie senamadiški klausimosi centrai, kaip mes juos vadiname, aparatūra.
Šiais laikais su iPadais jau to kaip ir nebereikia ir taip lengva iš tikrųjų pateikti vaikams audio knygas visai kitaip, negu anksčiau nenaudojant tokių gremėziškų įrenginių. O čia yra labai patogi irgi vieta vaikams, kurią jie gali pasirinkti maloniam skaitimui, mažiausiam vaikams skirtą. O šį mokytą taip sugrupavo knygas. Vieną kartą, kai gauna naują knygą, įvinioja jas į popierį, kad jos taptų paslaptingos, kad vaikai tikrai labai domėtųsi, nes knygos primena dovanėlės. Ir taip, mačiau, kiti mokytojai taip elgėsi. Kartais užrašydavo pavadinimus ant įviniojimo popieriaus, kad vaikai galėtų kažkiek tai atskirti. Ir šiaip yra, jeigu jūs esate skaitytojai, toks jausmas, kai tu turi naują knygą ir paimi ją į rankas. Lygiai taip pat tai aktualu ir vaikams. Tas pats galioja ir krepšeliams, į kuriuos galima sudėti knygas, žurnalus, laikraščius ir panašiai. Ir jūs matote, kokios yra įvairios prieigos galimybės klasėse. Taigi, klausimai. Ir ne tik susijęs su pradinės mokyklos vaikais. Ar vaikai turi prieigą prie knygų, kurias jie nori skaityti, ar pakankama ta prieiga, ar jie gali pasirinkti, ką jie skaitys, ar jie turi erdves, kurios yra autentiškesnės ir patogesnės, kuriuose jie gali skaityti savarankiškai, ir ar yra tose atvejose knygų, kurios viliotų jos skaityti, ir ar yra pakankamai laiko vaikams skaityti. Ar mes kažkur tai randame čia 5 minutės, ten 10 minučių ir panašiai. Kaip vis tik tai sukūrėme laiko, pakankamai laiko vaikams, kad jie galėtų skaityti. Tai vat ir tiek. Ir tai iš tikrųjų vis susumuoja apibendrę mūsų skaitimo malonumų į temą ir skatinimą vaikų skaityti. Ir apibendrinant turbūt sukursime dar vieną diskusiją tarp jūsų grupių, kad jūs galėtumėte pagalvoti apie viską, kas susiję su jūsų skaitimo pasirinkimais, knygų prezentacija jų pateikė ir kokios yra skaitimo tapatybės, savitumai ir kokie jūs esate kaip skaitytojai ir kaip tai keičia vaikų elgesį ir kaip jie labiau pradeda skaityti. Ir toliau, kaip rytoj jūs atvykę į mokyklą ar kitą savo darbą, keistumėte aplinką, kad padėtumėte vaikams suprasti skaitimo reikšmę ir kad jie vis tik rinktųsi savanorišką skaitimą. Jūs pateikėte pavyzdžių pradinėje mokykloje ir panašiai. Ir manau, kad tai aktualu ir vidurinėms mokyklams. Nes mes turime vis tik tai suprasti, kad pasirinkta literatūra ir skaitimas yra susijęs su malonumu, kai renkamas savarankiškai. Ir erdvės labai aktualios. Ir kad taip, šitas skaitimas nesibaigia pradinėse mokyklose, jis perina ir vidurinės mokyklos. Svarbu tinkamai pradėti ir turėsime tęsinį. Taigi dabar vėl suskirsiu į atskirus kambarius, galbūt kitokius, du, dabar bus 3. Nes noriu teikti didesnę galimybę išgirsti daugiau balsų. Taigi šį kartą, jeigu jūs pasirinksite ką nors iš savo grupės pasisakyti už jūs visus, informuokite. Taigi, kai aš atidarysiu kambarius, pažiūrėkite, koks jūsų yra kambario skaičius. Kelintas yra jūsų kambarys ir kai aš pasakysiu, gerai, prašysime pirmo kambario pasisakyti, jūs parinkite žmogų, kuris pasakys už jūs, nebe mes paskirsime. Svarstėme bendrai. Taip, tiesiog kas tai yra skaitimas savo malonumui ir ką reiškia būti skaitytojui, kuris pats renkasi skaityti. Ir lyginame. Ir taip pat reflektavau apie tai, ką pasakė grupės ir kaip jūs sakėte, kad mokytams reikia keisti požiūrį. Ir taip pat į tai, kad gyvenimas mus moko ir išmoko pakankamai. Jūs sakėte, kad gyvenimas yra mokykla. Taip, ir moko tikrai neblogiau negu knygos.
Ir aš taip galvojau, ką jūs pasakėte. Štai mokyto perspektyva. Yra ta, kad jis yra natūraliai tas, kuris moko. O aš čia kalbu apie skaitimą malonumą. O jeigu tu esi gamtos mokslo mokytojas, matematikos mokytojas, ir aš pats tiesiog uždaviau klausimą, kaip jiems, kodėl jie turėtų norėti palaikyti skaitimą savo malonumą. Bet kas jiems iš to? Aš irgi apie tai galvojau. Ir, aišku, perspektyvos skiriasi. Priklausomai nuo to, koks yra mokytojas ir ar aplamai pats mokytojas yra tas, kuris mėgsta skaityti. Ir aš tikrai puikiai suprantu mokytojus tiek vidurinėse, tiek pradinėse, kuriems nelabai patinka skaityti. Jie nejaučia skaitimo malonumą. Ir jie labiau domisi savo dalykais, skaito literatūrą susijusią su jų dalykais ir nelabai ką kitko. Ir, bet gerai jau tai, kad jie skaito bent jau kokį laikraštį ar parodo tam tikrą savo kaip skaitytojo tapatybę, net jeigu ir neskaito kitų knygų ir panašiai. Nes tikrai tyrimai rodo, kad skaitimas savo numai padaro labai didelį skirtumą, kalbant apie mokinių pasiekimus, apie jų mokymus ir didelį, ne šiaip su, o labai didelį. Ir jų pažangumas labai skiriasi, nes ką, tai skatina žingeidumą, smalsumą, padidina ir praturtina žodymą, žodyną ir visus kitus privalomus, jau vien tas santykis su kitais besimokančiais išmėgimas, bendradarbiavimas, bendro pobūdžio žinios, jie gauna bendras pasaulėžiūros žinias, geriau supranta pasaulį. Ir jie yra labiau empatiški, labiau supranta kitus žmonės, geriau sugeba įsijausti jų padėtis. Taigi skaitimas yra labai svarbus dalykas tiek matematikos, tiek kalbų mokytojams. Ir mano mokiniai, galiu pasikirti, turi skaitimo įgūdžius ir jie skaito, net jie skaito nebūtinai savo malonumui. Ir koncentruosi tam tikrą skaitimą. Tačiau nauda yra nebejotina. Ir aš žinau, kad jeigu jie ir skaito kažką kitą, tai visiškai atsiliepia ir mano pamokose, nes aš matau, kad yra išugdyti labai puikų skaitimo įgūdžiai. Ir pokalbio lange yra klausimas, nežinau, ar jis susijęs, jis lietuvių kalboje. It's a question. Okay. And is the second question related, or is that a different? Okay, so primary is very different to secondary. Jo, labai skiriasi kokios tai knygos, nes pradėkime nuo pradinių mokyklų. Taigi, jeigu imsime pradinę programą, taip nėra nustatytų tekstų, kuriuos jie privalo perskaityti. Mes tiesiog parenkame, galima sakyti, tokias knygas, kurios mūsų nuomonė būtų naudingos vaikams. Taip, kad jie turi labai platų pasirinkimą ir gali skaityti, ką nori. Ir jie gali dalytis įspūdžiais tą skaitimą ir panašiai. Tačiau, ką mes turime, tai yra tai, jog yra daug tokių labdaros organizacijų, kurios rekomenduoja knygas, yra pora tinklalapių Jungtinėje karalystėje ir aš galiu įrašyti pokalbių langėje, jūs galėsite įeiti ir pasiskaityti ir pažiūrėti, kuo jie užsiima tos labdaros organizacijos, kurios rekomenduoja su amžiumi susijusias tas pradinių klasių vaikų knygas arba tinkamiausias būtent to amžiaus vaikams knygas. Tai aš jums pateiksiu linkus į šitą organizaciją, kuri labai gerai atlieka šitą darbą, bet tai nėra privaloma. Ir šiaip mes neturime kažkokios tai vienos ar kelių knygų, jos keičiasi. Nors būna tam tikros rekomenduojamas, bet mes tikimės, kad vaikai skaitys ir daugiau virš viso šito. Taigi mūsų kaip mokytojų vaidmuo išmokyti vaikus įgūdžių skaityti ir kad jie norėtų skaityti ir
kad tai ateitų per kitas veiklas, su kuriomis mes juos supažindiname. Taip yra nustatyti literatūros tekstai, pavyzdžiui, mano anglų kalbos pamokoje yra sąrašas knygų, kurias privalo perskaityti, pavyzdžiui, Viktorijos laikų arba Šekspyro, sakykime. Taip, bet jie gali pasirinkti, nebūtinai būti vieną ar kitą, bet pateikiami tekstai, jų sąrašas, kuriuos jie galėtų, turėtų perskaityti skaitant poeziją. Ir taip pat yra rekomenduojamas knygos ir geriausias mokyklos būtinai rekomenduoja rekomendacinės perskaityti knygas, tai nebūtinai privaloma ir tai nebūtinai gali būti negrožinė literatūra, gali būti kitos knygos, kurios įkvepia, gali būti pasakojama istorijos apie matematikus, apie mokslininkus, apie istorikus, įkvepiančios knygos ir dalykuose iš tikrųjų tai galėtų būti rekomenduojama, bet neprivaloma. Ir taip daroma geriausiose mokyklose. Taigi, taip, yra literatūros departamentai, kurie kuria šios sąrašus. Tačiau nuo 11 metų iki 14 metų nėra nustatytų tekstų, išskyrus vieną Šekspyrą. Šekspyras yra privalomas. Taigi visi privalo perskaityti Šekspyrą nuo pat pradinių mokyklų ir toliau. Nežinau, ar tai pasikeis, bet tai yra mūsų labai garsus rašytojas ir iš tikrųjų visose programose Šekspyras yra įtraukiamas. Rus, ką jūs norit pasakyti? Jeigu kalbėsime apie prieigą prie knygų, galėjimą jas gauti, tai irgi atlikta daug tyrimų, kad vaikai nesimėgauja skaitimu, netampa skaitytojas, nes jiems nepateikiamas tinkamas knygos. Taip kad reikia pagalvoti, yra vaikų, kurie eina į mokyklas ir mokykla iš tikrųjų turi puikiausias literatūros mokyklų bibliotekose, klasėse, pilna visokių ir panašiai, taigi potencialas tikrai didelis. Bet taip pat yra ir tokios mokyklos, kurios turi senų knygų, neaktualių, niekada neatnaujinami sąrašai ir knygos ir panašiai. Ir galima sakyti, visos kartos ten mokosi su tomis pačiomis knygomis, tai tikrai neįkvepia. Taigi mūsų pareiga tas knygas pristatyti vaikams ir tai yra esminis mūsų uždavinys. Ir vėlgi buvo atliktas Google tyrimas, aš norėčiau pasidalinti rezultatais. Ne karalystėje mes kažkada vargome labai, kaip ir dauguma pasaulio šalių, nuo tų finansinių apkarpimų. Taip, ir tai reiškia, kad viešosios bibliotekos, vietinės bibliotekos iš tikrųjų buvo labai apkarpytos finansiškai ir iš tikrųjų nebegalėjo atnaujinti savo knygų asortimentą ir iš tikrųjų tai turėjo didelį žalingą poveikį dėl, kalbant apie prieigą, vaikų prieigą prie knygų. Yra 76 milijonai žmonių Jungtinėje karalystėje, štai kiek, ir turime tik 4000 bibliotekų, ką tai sako? Tai yra šokiruojantys skaičiai. Aš pasižiūrėjau, kaip atrodo situacija Lietuvoje, bet gal klystu, jūs galite pasakyti, aš padariau Google tyrimą, galbūt maždaug aš ir teisi. Aiškiai pas jūs 3 milijonai žmonių, jūs turite 2500 bibliotekų, ar taip gali būti. Taigi, kalbant apie Lietuvą, Lietuvos vaikus ir jų galimybės prieiti prie bibliotekų ir knygų, nežinau, kaip jūsų bibliotekas, aišku, veikia, tai Lietuvos vaikai turi žymiai didesnę prieigą, geresnė prieiga prie knygų, jeigu kalbėsime apie bibliotekas, jų funkcionavimą, jų skaičių, negu Jungtinės karalystės vaikai. Taigi, matot, Jungtinė karalystė taip yra mokyklos, kurios veikia pačios kaip bibliotekų paslaugos ir pačios yra kaip bibliotekos. Ir dėl to galbūt Lietuvoje to nėra, nes to nereikia, kadangi pas jūs yra pakankamai bibliotekų. Taigi, jeigu aš suklydau, pataisykite, bet aš manau, kad tai yra daugiau ar mažiau teisinga. Taip. Ir taigi yra skirtumų. Pas mus mokyklos geriau aprūpintos knygomis negu Lietuvoje, dėl to, kad yra bloga prieiga prie bibliotekų ir jų yra mažiau. Tai dabar taip. Norėčiau atkreipti jūsų dėmesį apie kitą tyrimą. Kremin et al. Išvados pateiktos 2008 metais ir vėliau vėl peržiūrėta 14 metais. Buvo atliktas tyrimas visoje šalyje ir profesorius Kreminas sukūrė komandą, sukūrė visą šį tyrimą
Ir tai yra Atviras Jungtinės Karalystės universitetas ir jo tyrimas. Taigi, šis jo tyrimas tikrai pakeitė visą Jungtinės Karalystės pradinių mokyklų veikimo praktiką. Ir aš norėčiau jums dabar papasakoti, galbūt tai, ko jūs negirdėjote. Ne, turbūt girdėjote, bet tiesiog norėčiau rezumuoti, kad tai mūsų iš tikrųjų veda į teisingą kryptimį, kokia turėtų būti praktika, jeigu norime, kad vaikai mėgautųsi skaitimo. Verta perskaityti šias išvadas ir šitą tyrimą. Taigi, susikuria skaitytojų bendruomenės ir yra pagrindiniai tam tikri elementai, kurie padeda mokytojams sukurti interaktyvę skaitimo bendruomenės. Būtent. Kai mokytojai tai daro, vaikai labiau yra tikėtina, kad mėgausi skaitimu. Ir mokytojai, kurie žino, kaip atrodo dabartinė vaikų literatūra, patys susipažįsta ir pateikia labai geras, modernes, šiuolaikinės vaikų knygas, besimokantiesiam kiekvieną dieną, rekomenduoja ir panašiai. Tai tikrai turės didesnė tikimybė, kad vaikai mokysis daug geriau. Tai yra sveikas protas, kas taip sako. Bet aišku, visada yra laiko problema. Labai sunku perskaityti jums vaikų literatūrą, nes jūs ir taip turite ką skaityti, bet to dar tai ir kainuoja, reikia įsigyti ir panašiai. Kartais mokyklos padeda šio klausimu, o kartais ne. Ir, o jeigu yra, tai yra daugiau klasikinės mokyklos, arba tos, kurios yra daugiau ar mažiau yra įdomios vaikams. Taigi, aš bandau prisiminti savo vaikystę, kas man atrodė kaip geros knygos ir ar tos knygos patiktų dabartiniam vaikam. Bet iš tikrųjų, dabar vaikai keičiasi literatūrą ir dabar analizavau, kas yra nauja ir aš matau, kad tos knygos parašytos šiandienos vaikams, o ne praeities vaikams, tokiems kaip, kad aš kaip buvau vaikas. Taigi, mes turime kalbėti taip pat ir apie jaunų paauglių literatūrą vidurinėse mokyklose, tendencijas. Ir kas tai yra aukštos kokybės autoriai, tie, kurie yra apdovanoti, yra laimėję tarptautinius apdovanojimus. Kitas dalykas, savo klasės kaip skaitytojų pažinimas, kad galėtumėte padėti vis tik tai daryti skaitimo pasirinkimus. Taigi, turite galvoti apie tos dalykus ir išsiaiškite, ar jiems patinka skaityti ar ne. Ar jie sako, kad jiems patinka skaityti kitai, ką jūs rekomenduojate. Gal jums patinka dėl to ir jiems patinka. Ir ar tai tiesa, ar jie vis tik tai vysto savo autentišką asmeninį pasirinkimo laisvę dėl to, ką skaityti. Ir tam reikia pažinti vaikus ir žinoti, ką vis tik jie skaito laisvų laikų. Kartais skaito iš ekrano, kartais kaip aš grafiką ir komiksus, kai kuriems patinka romanai, kaip ir grožinė. Ir kartais specifinės knygos, kaip receptų, arba net ir laikraščius. Taigi, kitas dalykas, ką aš paskatyčiau, kad iš tikrųjų pažinkite vaikus, su kuriais dirbate kiekvieną dieną. Būtinai išsiaiškite, kas jiems patinka, ką jie skaito. Tai yra gerai ir naudinga dėl dviejų priežasčių. Pirma, galite pasikalbėti apie, kaip sakant, skaitimo pasirinkimą, nes tai iš tikrųjų sukuria jų, kaip skaitytojų, teigiamą įsivertinimą. Ir jeigu kažkas sako, kad skaito laikraščius, turite būtinai pagirti ir iš tikrųjų tokiu būdu jūs validuojate juos kaip skaitytojus, bet taip pat jūs ir pažįstate juos. Arba tie, kurie yra įstrigę su kažkokio tai vienu žanru, jūs galite padėti jiems išplėsti savo diapazoną, kad jie skaitytų platesnių rūšių tekstus. Nes tai būna, tiesiog reikia mažo stumtelėjimo. Ir aš esu tikra, kad pas jūs irgi yra ta problema, kad kam patinka lengvos arba lengvai skaitomos knygos. Ir čia nieko tokio, bet jos iš tikrųjų tokios yra kuriamas, kad jos būtų perkamas ir panašiai. Bet jeigu jūs žinote šią problemą, jūs galėtumėte labai taip aktiškai parekomenduoti, gerai, taip puiku, kad čia skaitai, bet galbūt norėtum pabandyti šitą knygą paskaityti ir pamažu, labai taktiškai nukreipti vaikus į teisingą skaitimą. Taigi mes turime pažinti, kokios yra vaikų skaitimo tapatybės.
Na, taip, Lietuvoje yra bibliotekos ir visi turi prieigą prie tų bibliotekų ir gali ateiti, skaityti. Ir taip pat jūs galite rekomenduoti bibliotekas. Šiaip man įdomu, kaip tai vyksta ir kaip vaikai yra skatinami daryti geriausius pasirinkimus. Na, svarbiausia, kad yra prieiga, galimybė skaityti ir laikas labai svarbu. Taigi, aš dar nebaigiau, yra dar ir penkta išvada. Tai yra tokia skaitimo malonumai pedagogika, toks dalykas. Ir paskutinis dalykas, tai yra, kai jūs esate skaitytojai patys, tai yra mokytojai, kurie skaito, ir yra mokytojai, kurie moko. Ir atvirkščiai, mokytojai, kurie skaito, yra skaitytojai, kurie moko. Matote, kaip tai susiję. Ir mes galime kalbėti, aišku, ir apie klasės standartus. Taigi, buvimas skaitytojas gali turėti milžinišką įtaką ir poveikį jūsų skaitimo standartams klasėje, nes jūs nuolatos pastoviai skatinate vaikus skaityti savo malonumui. Ir paskutinis dalykas tai yra, skaitytojai susibūrę, jie kalbasi, jie tarėsi, jie darėsi įspūdžiais. Tuo būdu sukuriamos bendruomenės, skaitančiųjų bendruomenės. Ir susikūrė grupės, knygų grupės, tiekiamos rekomendacijos, vykdomos knygų peržiūros, ir tai gali būti vietoje, taip pat gali būti internetu ir panašiai. Ir visos šitos veiklos lemia geresnius mokymosi rezultatus. Jie visada bus žymiai stipresni ir geresni. Taigi, štai penki yra dalykai, kuriuos aš išvardinau. Ir mes paprašysime jūsų apmastyti, kokios yra jūsų aplinkos, kuriuose jūs dirbate ir kaip tai aktualu visi šitie penki dalykai jūsų aplinkos. Ir toliau kalbėsime apie pedagogiją, apie metodus ir taktikas, padedančias skatinti skaitymą savo malonumui. Ir vėlgi, minėtame tyrime atskleisti faktai, kad yra keturios skaitimo pedagogikos, kurios padeda vaikams tapti valingais skaitytojais. Pirma, metodika yra skaitimas garsiai. Tai yra labai naudinga dėl įvairiausių priežasčių, dėl daugelio priežasčių. Ir aš, aišku, koncentruosiu į pedagoginius aspektus. Toliau, neoficialūs knygų aptarimai bei rekomendavimai. Taigi, jeigu žinote, kaip atrodo vaikų literatūra, susipažinęs, tai galite įtraukti prasmingus pokalbius, kokias ką jie skaito, ką jie galėtų skaityti ateityje, nes jūs jau esate kompetentingas, susipažinęs. Ir tai yra pokalbis. Galbūt nebūtai klasėje, o koridoriai kažkur, kai vaikai ateina. Ir pakas, na, ką skaitai šiuo metu? Ir, pavyzdžiui, aš skaičiau tą ir aną knygą. Tai yra tokie neoficialūs pokalbiai, tarsi atsitiktiniai. Toliau nepriklausomas skaitimo laikas. Kiek laiko vaikai turi tiesiog skaityti? Atsisėsti ar ir paskaityti knygą? Ar jie turi to laiko? Nes pradinėse mokyklose vaikai skaito 20 minučių ar po pusę valandos patys savarankiškai, kam, kad išsiugdytų skaitimo įgūdžius, tam tikrą skaitimo lygį. Ir galiausiai paskutinis dalykas, jiems reikia vietos skaityti, reiškia reikalinga socialinio skaitimo aplinka ar aplinkos. Jeigu jūsų mokyklos yra bibliotekos, tai tuomet, aišku, tai gali būti ta aplinka. Ir tai yra efektyvios, galima sakyti, erdvės skaitimų, bet aš tai pabrėžiau būtent raudoną spalvą, nes apie tai aš kalbėsiu ir tai yra ypač svarbu. Taigi, skaitimas garsiai. Dabar aš norėčiau jūs susijungti, susieti su jūsų pačių skaitimo garsiai patirtimis, prieš kalbant apie naudą. Ir kokia gali būti ta nauda jūsų klasė, jūsų vaikams. Pagalvokite, kurį laiką, ar nereikia sakyti, patys savo pagalvokite ir prisiminkite, kokius atsiminimus jums kelia momentai, kuomet jums buvo skaitama garsiai. Ir Lisa jau anksčiau minėjo. Ir aš šiaip pati, kaip vaikas, buvau skatinama skaityti, nors daugiausia skaičiau komiksas. Bet galbūt, chatting about this. Kaip sakė Eliza, kai mes kalbėjome tarpusavyje.
kad jos mama skaitė jį kiekvieną vakarą prieš tai nusmeguoti. Ir tai jis tikė labai teigiamą požiūrį į skaitimą. Sukūrė tiesiog labai teigiamą požiūrį. Tai eina nuo vaikystės. Mano aplinkoje to nebuvo. Taip. Jį tiesiog darydavo tą kiekvieną dieną. Ir jie matė tą teigiamą poveikį, todėl jį garsiai skaitydavo kiekvieną vakarą. Ir Chronicles of Mania, man labai patiko tada On the Train knyga, kuri taip pat buvo tuo metu labai populiari. Ir aš dabar pati tą darau savo vaikams, nes mano atminties ir prisiminimai yra labai pozityvus, kai man buvo skaitoma garsiai. Ir mokykloje kažkaip neprisimenu, kad kas nors būtų skaitęs garsiai. Ir viena yra Roberto Joviso knyga apie žiurkių gyvenimą, apie tai, kaip su jomis kovoja katės ir panašiai, katės, pelės ir taip panašiai. Ir aš buvau mokykloje ir buvo viena mokytoja, kuris skaitė kokią valandą. Ir ji buvo pakaitinė, ji buvo tiesiog ta, kuri pakeitė mokytoją, kuris sirgo ar negalėjo, ir jis skaitė apie tas katės ir pelės. Ir nuo tada tai mane apsėdo, tapo tikro apsėdimu ir tapo vieną mėgstamiausių. Ir aš sekiau, ir tas autorius yra mano mylimiausias. Ir mano sūnus, kai dalyvavo karnavale, apsirengė vieno veikėjo rūbais ir vaidino tą veikėją, ar tai būtų katinas, ar pelė, ar žiūrkė, ar panašiai. Ir mane tai labai stebina. Žodžiu, matote, kaip tai persiduoda iš kartos į kartą. Mano mama man, aš savo vaikam. Aš nemanau, kad dabar labai daug kas skaito garsiai. Išskyrus kartais mes klausomės kažko tai, galbūt važiuodama automobiliu. Jungtinėje karalystėje, kai aš pradėjau mokyti prieš 25 metus, mes darydavome tai dažnai, nes tai buvo bendra praktika. Tačiau programai tampa perkrautai ir kuomet spaudimas mokytams tampa ir darbo krūviai per dideli, tai buvo kažkur pamesta, pamiršta, pasimetė, galima sakyti, tarp kitų prioritetų. Bet kai buvo atliktas šitas tyrimas, kuris pabrėžė skaitimo svarbą, tai mes vėl grįžome prie šio dalyko ne tik pradinėse, bet ir vidurinėse mokyklose. Supratome naudą. Taigi va šitą idėją rasti laiko vien paskaitimui garsiai vaikams, iš tikrųjų dabar parodė tiek daug milžiniškos naudos, kad ignoruoti to nebeįmanoma. Ir galbūt patys vaikai, patiems vaikams skaityti garsiai nėra labai lengvas dalykas. Galbūt dėl sakinių struktūros, dėl kitų dalykų, taigi jie patys galbūt to nedaro. Bet kaip mes tai darome, mes ugdome tas vadinamasias bendrasias knygas. Jeigu jūs skaitysite klasę kiekvieną dieną, jūs sukursite pokalbius, nes jūs skaitote visai klasiai. Jie visi gali prisiminti, pavyzdžiui, ypač tam tikrose situacijose prisimeni, mes tą skaitėme ir tai aktualu dabar. Ir tai turtingėja ir galima sakyti, kai mes skaitome garsiai, mes patys kūrėme romaną savo gyvenimuose remdamiesi tuo, kas buvo skaitoma garsiai. Nes tai sujungia vaikus, sujungia mokinius. Ir ne tik juos, bet ir mokytis kartu su mokiniais, nes mes bendraujame ir galime juokauti, galime remtis tuo, kas buvo perskaityta ir prisiminti. Na, pradinėse tai yra daugiau knygos, kuriuose daug paveiksliukų ir panašiai, bet nebūtinai. Na, svarbiausia skaityti garsiai. Ir vaikams, kuriems sunkiai sekasi skaityti, tai yra vienintelė galimybė išgirsti tuos tekstus teisingai, nes jų pačių, galima sakyti, įgūdžiai nėra pakankamai brandus. Ir tokiu būdu mes pateikėme modelį ar pavyzdį, kas turėtų būti ir koks turėtų būti geras skaitytas. Ir galiausiai tai iš tikrųjų labai paskatina kalbą. Ir kalba turbūt yra labai svarbus dalykas. Tai yra širdis ir pagrindas. Nuo jos viskas prasideda. Taip, mes galime mokyti kalbos, bendravimo, komunikacijos. Bet jeigu tasi žodžiais turtingoje aplinkoje, tai vaikai visą tai absorbuos ir sugers į savo pačių kalbą. Ir jiems tai bus labai naudinga. Taigi, skaitimas garsiai nėra
vien tik malonumas, nors tai yra didelis malonumas, bet tai padės jiems patiems ugdyti savo pačių kalbą. Mes turime klausimą pokalbį langę ir... Dabar galvoju, kur čia tas tekstas, aš jo nematau. Ar Anglijoje plačiai naudojamos elektroninės knygos, e-knygos ir jų skaitikliai pačių funkcija, tekstas į balsą, ar tai perspektyvų? Atrodo šitas, ar ne? Aš sakyčiau ne, bet yra mokyklos, kurios tikrai labai sėkmingai propaguoja elektroninį skaitimą ir elektroninės knygas, kurias galima plačiai tiesiog skaityti. Tai aš žinau mokyklą, vieną mokyklą Birmingeme, kuri taip turi labai daug fizinių knygų mokyklų ir turi, biblioteką, galima sakyti, knygų bankus. Ir iš tikrųjų turi prieigą ne tik prie fizinių knygų, bet ir prie elektroninių knygų su pasirinkimais. Tai knygos skaitomas elektroniniu būdu. Aš šiaip su tuo nesusidūriu karalystėje ir jos mokyklose, bet aš žinau, kad yra mokytojų, kurie reguliariai skaito, naudoja tas garsinės knygas ir kartais variacijos balsiai irgi yra labai svarbios. Jeigu vienas jūs skaitote vien savo balsų ir to savo akcentų ar ne, tai gali būti vienpusiška, taigi skirtingi balsai yra visai neblogas praturtinimas. Ir yra įdomiau ir labiau sudomina, bet tai nėra bendra, įprasta Jungtinės karalystės praktika skaityti elektroninės knygas. Bet aišku, yra vaikų, kurie turi specialius ugdymo poreikius. Čia mes jau nekalbame apie skaitimą malonumą, bet kartais jiems to reikia. Taigi šiais atvejais elektroninės knygos labai pasitarnauja ir... Taip, tai nebus jau skaitimas malonumui. Ir gali būti naudojami YouTube'ai tam tikslui įvairios kitos pagalbinės priemonės, kurios labiau yra prieinamas elektroniniu būdu ir tuo pačiu dar yra paįvairinami skaitytojų balsai. Aš tiesiog tikrinu, kiek dabar laiko. Manau, kad galėtume dabar pakalbėti, kaip atrodo skaitimas garsiai jūsų aplinkose ir kaip skaitimas garsiai paveikė jūs, kai jūs buvote maži, jauni, kai jūs mokytės ir kai buvote jau suaugę. Ar jums kas nors skaitydavo garsiai? Ar jūs klausydavotėsi audio knygų? Ar aš ieškau knygos žodžio angliškai ir niekaip nerandu? Audio, garsinės knygas, kurios yra įrašytos ir kuomet pačiam nereikia skaityti, o tik klausyti. Ir kaip atrodo aplamai garsų skaitimas jūsų gyvenimuose, jūsų darbuose? Ir galiu patarti, pasufleruoti, ar kartais vaikai, bet kartais girdė skaitomas tekstus, kaip tekstai yra skaitomi, tai yra parenkami, kaip jie parenkami, ir kaip... Sekasi mokytėms skaityti knygas vaikams mokyklose, jeigu tai vyksta. Jeigu yra mokytojai, kurie daug skaito, ar tai reiškia, kad vaikai daugiau viso to žino negu kitos klasės. Ir kokios yra mokyklų galimybės. Žodžiu, kaip yra reikalai su garsiu skaitimu jūsų mokyklose. Ir kiek yra tokių žmonių, kurie tai daro, kurie skaito garsiai. Kaip jie skaito, jeigu jie skaito, ir kokios yra galimybės vaikams aplamai išgirsti garsinį skaitimą, nebūtinai anglų kalbos ar literatūros ar lietuvių kalbos pamokose, galbūt ir kitose, už jų ribų. Tai vat reflektuokite, mąstykite apie skaitimą garsiai jūsų dabartinėse praktikose. Taigi dabar... O čia parašyta, laikas apmastyti, kaip atrodo skaitimas savo malonumui jūsų mokykloje. Aišku, gerai, mes skaitysime apie, kalbėsime apie skaitimą malonumui vėliau, bet dabar, ką reiškia skaitimas garsiai? Mes dabar kalbame apie skaitimą garsiai. Kaip tai atliekama, daroma jūsų aplinkose, jūsų darbuose, jūsų gyvenimuose.
Ir mes jūs suskirstysime vėl į grupės, į tas pačias, kaip ir anksčiau, ir naudosime tą patį metodą. Ir parinksime žmonės, kurie perteiks jūsų idėjas, kai jūs sugrįšite. Taigi dabar atidarau kambarius. Okay, it's 5-2, so we will definitely start again now. Rinktis šitą dalyką ar ką nors kitą. Galite rinktis komunikaciją visą programą arba bendravimą, kaip jūs sakote, visą programą. Arba trečią temą, kuris rytis jums aktualiausia, kurioje jūs jaučiatės geriausiai ir kurioje jūs tikrai galėtumėte gyventinti didžiausią skirtumą, teigiamą skirtumą ir taip toliau. Ir jūs matote, pirmą pamoką, antrą, trečią, jūs visos turi savo temas. Išsirinkite vieną iš sričių, kurią mes aptarėme. Ir aš sukursiu jūsų vėl kambarius. Ir būtent pagal žmonės, kurie nori aptarti jiems aktualią sritį. Ir svarbiausia pagalvoti apie tai, kaip mes galėtumėme užauginti gerą praktiką, kaip mes galėtumėme judėti į priekį tolyn, daryti pažangą. Taigi, aš žiūriu dabar į tuos pavadinimus, jūs juos irgi matote ir išsirinkote, kurioje iš šių sričių galėtumėte įgyventi didžiausią teigiamą skirtumą. Ir pirma pamoka – kalbos kelionė, taip pat komunikacijos kelionė visame švietime. Antroji pamoka – tai yra komunikavimas ir komunikacija visoje mokymo programoje. Trečias yra prasmė ir kūrybingumas. Ketvirta – komunikacija ir kompetencijas. Penkta – įvertinimas per komunikaciją. Ir šiandieninė skaitimas ir supratimas. Ir dabar jūs savo pokalbių languose nurodykite savo pasirinktą sritį. Kiekvienas įrašykite atskirai. Taigi vieną minutę jums visiems įrašyti, ką renkatės. Jūs galite nukopijuoti temą ir įdėti į pokalbį langą, kad nereikėtų versti. Tada jūs puikiai tą perskaitys ir matys. Taip, aš matau, kad apie išsirinko vertinimą. Sutrumpi, taigi sakant, gerai. Reading and understanding. So I'm giving you another 30 seconds just to make a decision. If you haven't made a decision in here, that will mean we'll have to allocate the room for you. So it's best if you choose which one you're most interested in. And can I apologize if I put you in the wrong room, but I'm trying. Do our best. So far we haven't got anybody just choosing one on their own, so that's good. We've got at least two people choosing the same topic, which gives them something to, someone to discuss with, which is fantastic. Okay, brilliant. You've got the idea of what I want, so you've got a moment as Ruth is creating those. If you still need to put in your choice, please make sure that you do. We have got, let's count up. We've got one. Oh, no, that's me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 people that have made a choice and 29 people in the room. So if you haven't made a choice, please do so. The reason I am asking you to make that choice is just so you can focus on when I ask you to think about things you can do, you're going to be talking about your particular choice, your particular area. And whatever we choose to do following these sessions, a point worth consideration is that any professional development that you take on, that it should have an impact on your student outcomes. So you should be thinking about whichever of those areas you are choosing, it's because it can make a difference to your student outcomes. So whatever you choose to do next, you've got the students in mind. Every one of our sessions has been focused on how we can improve student outcomes, but we haven't been focused on exam outcomes. We've been focused on making better readers,
making better writers, making confident speakers and students who can listen and understand messages. So that's what we mean by outcomes for communication. We want better citizens who are able to communicate at a higher level. That's what we really want. So keep that in mind as you're making your considerations. But you are in a period of change right now, and in this development of a new curriculum, and it's an exciting opportunity. Or it could be a scary opportunity that stops us in our tracks. I chose this quotation because it is about how we respond to change that can help us to adapt and to grow. So I want us to think about, we have an opportunity here to put what we've learned into practice, to make it part of the change of how we're developing our curriculum and how we teach in our classrooms. But how we adapt to that change is up to us, but always at the heart of it is the outcomes for our students. So making sure that whatever we do, it's to improve their outcomes. So we're thinking about action planning, taking action to move forward. And the first reflection, I can't see Ruth's face yet, but I'm sure she's almost ready. The first reflection that I want you to have, yay, focused on your area is, what's already working well in this area? What do you do well? So for example, if your area that you chose was assessment, what do you do that is positive right now? Not just that's positive, how do you know it's working well? What is it about it that is working well? Now, you've chosen that as an area that you think could you, if you do more work in this area, your student outcomes will be better. So what do you think needs improving in that area? And again, how do you know that that's something that needs to improve? Now, this last box is really important. What do you plan to do? So you're focusing back on the session that you had, and you're thinking, right, from the ideas that I got from that session, these are the things that I want to do. Or from the thoughts that I had, well, Lisa, I'm sorry. We don't have translators. Tikrai, kodėl jūs nepasakėt anksčiau? Ajetau, kokie kantrų žmonės? Prašom per visus galus. Nu, bandėm, žinokit, visai tikrai, bet nenorėjom labai. Viskas gerai? Austra, I was given room. I was given a lot of time to create groups. So we won't have to create everything. Can I just check? Gerai. So lots of people didn't choose what. Ai. Gerai, aš dabar kalbėjau, o kodėl aš kalbėjau? Aš tiesiog skatinau jūs pasirinkti tas sritis ir aiškinau, kodėl reikia pasirinkti. Ir dar grįšiu atgal. Bet vėliau aš dar paaiškinsiu, ką jis sakė. Jis sakė, kad labai labai svarbu savo srityse. Ir tose srityse jūs turėtumėte numatyti savo galimybės, vis tik tai gyvendinti tuos pakeitimus, kurie turėtų didžiausią teigiamą poveikį jūsų mokiniams. Ir iš tikrųjų mes kalbame apie jų rezultatus. Apie viską, ką mes kalbame, viskas yra orientuota į vaikų rezultatus. Taip pat. Aš tikiuosi, kad jūs jau išsirinkote sritis, kuriuose norite gyvendinti teigiamus pakeitimus. Jeigu jūs nors jau gal ir turite teigiamų dalykų, jau esate nemažai pasiekę tos sritis, bet dar daugiau norite pasiekti. Ir apie tai jūs turėtumėte kalbėti, ką dar tokio norėtumėte patobulinti. Štai jau yra žmonės, kurie pasirinkė sritis, pavyzdžiui, pirma grupė, kuri pasirinko pirmą temą, tai reiškia, jūs kalbėsite apie kalbos ir komunikacijos kelionę švietime.
Jeigu antrą išsirinkat, reiškia, jūs kalbėsite, arba jūsų susidomėjimo sritis, kuri jūs domina, yra komunikacija visoje programoje. O jeigu pasirinkote trečią pamoką, tai yra dėl to, kad jūs skirite didžiausią dėmesį kūrybingumui. Ir jeigu išsirinkote ketvirtą pamoką, jums svarbiausia yra komunikacija ir kompetencijas, penktą pamoką, reiškia, kad jūs renkatės įvertinimą. Ir jeigu šeštą, reiškia, jums įdomiausia yra skaitimas ir supratimas. Tai matau iš pokalbių lango, kad jūs jau išsirinkote šeštą, penktą, ketvirtą vėl. Aš bandau suskaičiuoti. Aha, įvyko pakeitimų, gerai, aš atsižvelgsiu. Ar tikrai visi įrašė sritį, kurią pasirinko? Ir jeigu pasirenkate vienodą sritį, jūs galite tiesiog vesti diskusiją apie tai. Mes norime užtikrinti, kad jūs apie ką bekalbėtumėte, visą laiką turėtumėte omenyje mokinių rezultatus, jų pagerinimą. Ką be aptartumėme, svarbiausia pagerinti jų mokymus rezultatus. Pavyzdžiui, jeigu jūs įsirinkote vertinimą, galbūt tai yra sritis, kurią žinote, kad jeigu ji bus tinkama, tai tikrai mokinių rezultatai pagerės, jeigu yra tinkama įgyvendinama. Ir mes iš tikrųjų nekreipiame didelio dėmesio arba nebūtinai kreipiame dėmesio į egzaminų vertinimą. Tai nėra svarbiausia. Kaip mes aptarnėjame, mums svarbu, kad jie taptų geresnis skaitytojai, rašytojai, kad būtų labiau pasitikintis, kad tai būtų mokiniai, kurie galėtų mokėtų klausyti, suprasti, girdėti, vertinti tai, kas jiems yra sakoma. Nes mes ugdome jų komunikacijos, jų bendravimo įgūdžius. Taigi mes kalbame apie jų rezultatus, bet nebūtinai apie akademinius, apie gyvenimo rezultatus. Ir iš tikrųjų, jūs dabar patirėte didžiulius pokyčius, bus keičiama jūsų ugdymo programa. Jūs esate to pokyčio ar pokyčių dalis, nesvarbu, kokie jūs esate mokytojai. Ar jūs norite įgyventi kažkokius individualius pokyčius, kaip mokytojas klasė, ar kaip vadovas, mokyklos vadovas. Bet vis viena, jūs esate to pokyčio vadovas, kuris veda tą pokytį į priekį. Ir to pokyčio reikia tam, kad būtų pagerinti mokyklos rezultatai. O tam reikalinga veikla, veiksmai, kad mes sukurtumėme kiek įmanoma geresnės galimybės savo mokiniams. Ir mes galvojame, kaip planuojame veiklą, to savo veiklus, ką toliau darysime. Ir štai, kai jūs įsiskirsite kambarius, jūs būsite, jūs suskirsite, tai vat, jūs paimate savo tą sritį ir iš karto keliate savo klausimą. Ar jūsų kontekste jau dalykai pasiteisina, darbas yra pozityvus ir yra daug kas jau daroma gerai, bet toliau, ką dar galima pagerinti? O trečias, ką jūs darysite? Noriu, kad jūs pagalvotumėte apie visą mokymą, kuris vyko toje jūsų pasirinktoje srityje, ar tai būtų komunikacija, ar tai būtų kūrybingumas, ar vertimas, nesvarbu, ką dar pasirinkate. Jūs turite pagalvoti, ką jūs dar tokio norėtumėte nuveikti, kad įgyventumėte dar teigiamesnį pokytį. Ir iš kur žinote, kas pasiteisina, kas veikia gerai, kaip jūs žinote, kas tokio matote, kas paliudė, kad viskas yra gerai, ar kai kas yra gerai. Ir jeigu matote poreikį patobulinimui, kaip jūs matote tą poreikį, kaip jūs jį identifikuojate. Ir taigi, skirstomės dabar į mažesnės grupelės. Liza, tik tai vienas asmo pasirinko vieną, neturė su kom kalbėtis. Suprantat, mes bandome jūs organizuoti. Tai tada penkias grupės, gerai? Neturime. Ai, vieną, pirmą temą pasirinko tik vienas žmogus. Aha. Tai mes jūs nukreipsime į Rytą. Jūs būsite nukreipta į skaitimą malonumui.
Reiškia, vėlgi, apie plėtrą, plėtrą per skaitymą savo malonumui. Na, aišku, ne viskas gali sklandžiai vykti. Mes negalime tokoti pasirinkimų, bet gerai, viskas aišku. Taigi, kas jau atliekama gerai, jūsų pasirinkimuose, ką dar reikia patobulinti ir ką jūs toliau darysite. Taip pat apie vizijos turėjimą. Ko jūs siekiate, jeigu žinote, kas jau veikia gerai, kas pasiteisina, bet taip pat žinote, ką dar galima pagerinti, tai vizija ir yra tas dalykas, kuris pasako, kodėl jūs norite kažką dar daryti. Tai yra galutinis jūsų mokyklos meistriškumo, taip sakant, tikslas. Ir strateginis planavimas iš ten, kur esate, į ten, kur norite patekti, yra labai svarbus. Taip pat šioje mokykloje buvo tam tikra kliūtis mokymusi. Mokiniai ir jų buvo daug, silpnai skaitė, rašė ir turėjo silpnus bendravimo įgūdžius. Ir veikiausiai dėl to, iš kur jie kilė, dėl savo kilmių ir panašiai, jie nebuvo taip augę kaip dauguma vaikų, jie neturėjo turtingų žinių ir nebuvo efektyvus kaip skaitantieji. Tai mes, kaip mokykla, nusprendėme, kad mes turime viziją, dėl kurios visi sutarėme, kad iš tikrųjų bendromis pastangomis, per bendrą darbą, reiškia, visose skyriuose ir visose srityse greitai pagerinsime vaikų skaitimo, rašymo ir komunikacijos įgūdžius. Mes norime tikrai greitų pokyčių, kad jie būtų teigiami ir greiti. Mes galvojame, kad to poveikis jų akademiniam rezultatam iš tikrųjų apspręs geresnė jų pačių bendro gyvenimo kokybė. Taigi mes turėjome viziją, žinom, ko norim pasiekti, kodėl norime pasiekti ir žinojome, kas nesiseka. Mes žinojome, kokie yra mokymosi barjerai ir tuomet mes nusprendėme imtis veiksmų. Taigi mes susikoncentravome į raštingumą, tai yra rašymas, skaitimas, kalbėjimas, klausimas, tai yra mūsų fokusas, kaip sakant, ir mes nusprendėme dėl tų raštingumo sričių, su kuriomis dirbsime, siekdami greitų pokyčių. Ir tai pažymėta raudonai. Štai pagrindai. Tai yra visi šitie dalykai, kaip žodynas, skaitimas, rašymas ir taip toliau. Visi tie dalykai, kuriuos mes tikimėse, kad iš tikrųjų jie yra pasiektiniai vidurinėme lygmenyje. Tai čia mūsų buvo koncentracijos sritis. Ir mes turėjome taip pat tam tikrų įrodymų, kurie įrodo situaciją. Ir mes turėjome supaprastinti savo raštingumo politiką. Norėjome, kad mokinių raštingumas reikštų jų tokį patobulėjimą, kad jie iš tikrųjų taptų, galima sakyti, raštingumo ambasadoriais. Ir kad tai būtų vykdoma reguliariai, kad atsispindėtų programoje ne tik anglų kalba, bet ir visose kitose dalykose. Žodžiu, pažiūrėjome plačiau ir apėmėme ir kitas sritis, tai yra akademinės sritis. Mes norėjome, kad mokytojai suprastų, kaip mokyti mokinius, kad jie efektyviai skaitytų ir tinkamame lygmenyje. Taigi, nusprendėme pasirinkti sritis ir visą tai suskirstėme į trumpalaikius veiksmus, vidutinio laikotarpio ir ilgojo laikotarpio veiksmus ar priemonės. Taigi, iki 20-tų dalykų jau turėtumėme pasiekti tuos dalykus, iki rugsėjo 20-os tokius pasiekėme, o iki 21-ų metų Velykų pasiekėme jau dar kitus dalykus. Tai yra, norime gyventi visą savo viziją, viskas yra parašyta. Taigi, kiekviena sritis, kiekvienoje mes labai atidžiai galvojame mokinių rezultatus. Bet kiekviena sritis, kurią keisime, būtų aptarta dėl to, ką tiksliai tikimės rezultatų prasme, jeigu gyventisime šiuos pokyčius. Taigi, sakykime, raštingumo pagrindai. Tai poveikis būtų ta, kad išugdysime iš tikrųjų tinkamą raštingumo praktiką dėl personalo pasitikėjimo. Personalas
iš tikrųjų praktikuos tos bazinius dalykus, didindami jų žinias. Ir tokiu būdu padidės pasitikėjimas ir mes tikimės, kad personalas taps labiau pasitikintis dėl to, kaip jie įdiegs raštingumo pagrindus į savo dalykus. Ir mokinių rezultatai bus tie, kad jie padarytų greitą raštingumo pažangą, nes kiekvienas dirba su visais šiais dalykais, tai yra raštingumo pagrindais. Ir visose dalykuose visi koncentruoja pastangas. Taigi čia yra trijų rūšių tikslai - trumpalaikė, vidutinė ir ilgo laikotarpio. Nes vizija reikia daug laiko, kad patekti tą galutinį tašką, kur mes norime atvykti. Ir tai reiškia, kad kartais žmonės praranda dėmesio centrą, iškrypsta iš vėžių. O mūsų idėja buvo ta, kad mes turime gerti raštingumą iki 21 metų, ir, o mes esame tik tai 19. Tai yra didelis laiko tarpas, taigi mes norime sukurti galimybės, rodyti pasiektą sėkmę vidutiniuoju laikotarpiu, trumpuoju ar ilguoju laikotarpiu. Taigi galutinis tikslas identifikuoti sritis, kuriuose galite imtis veiksmų, taikyti priemonės, užtikrinant, kad visi dalykai būtų, taip sakant, nukreipti ir koncentruotis į šitos dalykus ir į geriausias praktikas, kur kažkas vyksta tikrai gerai ir kuo galima pasinaudoti. Ir taip pat reikalinga parama visose tose dalykuose, kuriuose nesiseka kažkas. Taigi nustatome sritis, kuriuose kažką galime pasiekti, pagerinti ir būtinai turime švęsti sėkmę. Taigi nustatome, identifikuojame sritis, tada planuojama poveikį to mūsų veiksmų, kurių imsimės, ir suskirstome tai į tris laikotarpius, kad tie planai būtų trijų laikotarpį. Taigi visą laiką su fokusu į raštingumą. Štai kaip atrodė 21 metai. Aš atlikau tyrimą, raštingumo tyrimą 21 metais. Ir štai mokiniai jau sugeba nuosekliai artikuliuoti, ir jiem yra suteikiama galimybė praktikuoti kalbėjimą visoje programoje. Taigi taip pat yra mokiniai, kurie nuosekliai rašo, naudodami pagrindus ir yra skatinami gražiai, jeigu tai galima pasakyti, rašyti visose pamokose. Skaitimas įkūnytas kiekviename dalyke, kiekvienoje klasėje. Ir mokiniai patys garsiai skaitė, mokytojai skaitė garsiai. Taip pat buvo aiškinama, kaip vertinti tekstus, kaip kritikuoti, kaip kvestionuoti tekstus. Taigi skaitimas praktikuojamas ne šiaip teorija, bet ir ne tik literatūros ar raštingumo, bet visoje programoje. Ir, galima sakyti, pažymėjimas, įvertinimas to raštingumo pagerėjimo yra labai svarbus dalykas ir turi atsispindėti visų planuose. Taip pat personalas įgyventis ugdymo turinio programą yra skatimas būti kūrybingu su savo idėjomis. Ir mes matome, kad 21 metais mūsų mokiniai jau daro greitą pažangą. Taigi mes pasiekėme savo viziją. Ir mes negalime, aišku, pasakyti, kad štai jau pasiekėme ir jau viskas. Ne, mes žiūrime, ką dar mes galime padobulinti ir pagerinti. Galbūt pastebėjote datas tarp 19 ir 21 metų. Ir tikrai vyko kažkas monumentalaus. Juk buvo pasaulinė pandemija, ko nebuvo galima numatyti. Mes paėmėme savo veiklos planą ir pasakėme, tęsime jį, kai grįšime. Bet mes to nepadarėme. Ne, taip galėjome pasakyti, bet mes jį tęsėme per visą tą, taip sakant, izoliacijos laikotarpį, tik pritaikėme, kad būtų tinkamas. Taigi mes nesustabdėme savo polėkio, nes vien dėl to, kad mokyklos buvo uždarytos, ne, mes prisitaikėme greitai prie tokio pokyčio ir užtikriname, kad vis viena būtų vykdomas darbas raštingumo tema. Taigi, kai galvojame apie tai, kad norite koncentruotis tam tikrą sritį ir pagerinti joje savo mokinių rezultatus, tai apsvarstykite, kaip planuosite savo veiksmus. Taigi jūsų veiksmų planai atrodys skirtingai, priklausomai nuo to, ar jūs esate
klasės mokytoja, ar jūs esate mokymosi vadovas mokykloje, ar jūs turite tam tikrų galių, ar ne, daugiau ar mažiau, pakeičiant programą. Net jeigu jūs esate atskiras pavienis mokytojas, vis viena galite pasiekti sėkmę, eidami tais pačiais žingsniais į veiklą, į viziją. Būtina turėti viziją ir užtikrinti, kad turite, kad aiškiai suprantate tai, ką norite įgyvendyti ir kokiu veiksmu imsitės, kad tikrai apsvarstėte tų savo veiksmų veiklos poveikis arba kas yra tas numatomas poveikis mokinių rezultatam ir užtikrinant, kad jūs iš tikrųjų sukurite tokius greitus rezultatus. Nelaukite 2 metų, kol iš tikrųjų viską pasieksite. Ne, suskirsite į trumpus laikotarpius. Ir ši mokykla, kurioje mes įgyvendinome pokyčius, patyrė tokius masyvius poveikius, kad iš tikrųjų pasikeitė kultūra ne tik klasėse, ne tik mokykloje, bet ir mokyklose. Fundamentalūs pokyčiai. Iš pradžių iš tikrųjų buvo bloga kultūra. Mokiniai už mokyklos ribų netikėjo nei skaitimų, nei klausimų, nei rašymų, nei panašiais dalykais ir kad tai yra svarbus įgūdžiai. Ir tikrai tokia buvo, galima sakyti, visuomeninė kultūra. Ji buvo labai įsišaknijusi ir ją, taip sakant, išrauti buvo labai sunku. O organizacinė kultūra buvo stipra ir vis tik tai mums pavyko per organizacinę kultūrą įveikti tą atsilikusią visuomeninę kultūrą. Ir mes buvome nuoseklus ir mes iš tikrųjų siekėme savo tikslų nuosekliai per veiksmus ir nustatytas priemonės. Kadangi jūs patirite pokyčių laikotarpį, plėtros laikotarpį ir galimybės yra didesnės, tai mes privalome apsvarstyti, kaip mes įgyvendysime savo pokytį, kad jis būtų tvarus, išliekantis, o ne trumpalaikis, kad jis eitų į priekį ir būtų tęsiamas. Ir štai čia yra svetainės, kuriuose pateikiama daugiau idėjų ir jūs galite pasiskaityti. Ir čia galite pasiskaityti apie tai, kaip teisingiausiai gyvendyti pokyčius. Ir tai yra Džonas Koteris. Ir jis rašė apie pokyčių sistemas. Tai reiškia, pirmiausia, mes turime sukurti tinkamą klimatą pokyčiams. Taip pat turime turėti viziją, būtinai klasės viziją ar tos mokyklos viziją, visos bendruomenės viziją. Ir ta vizija turi būti teisinga. Ko iš tikrųjų mes siekiame? Ar tai yra teisinga tai, ko mes siekiame? Ar tikrai teisinga? Ir jeigu dirbame mokyklos lygmenyje, komandų sukūrimas, komandų, kurios gali vadovauti, tai vizija tikrai svarbus dalykas. Jūs gali būti mokytojai, kurie ves, kaip sakant, vadovaus tiem pokyčiams. Ir būtina sukurti taip pat ir skubumo pojūtį. Sakant, suprasti, kad tai turi būti padaryta greitai. Kodėl ir kaip greitai? Pavyzdžiui, keisti vertinimo sistemas. Kodėl skubu? Kodėl aktualu? Kodėl mes turime viską investuoti į šitą sritį. Ir kai tai pataisome, kai viskas jau yra gerai, turime įgyvendinti, taip sakant, savo veiksmus, savo priemonės. Turi vykti į gyvenimus. Jeigu mes pasirinkame priemonę, pavyzdžiui, galbūt reikia skirti daugiau laiko, arba kad yra daug trukdžių, tai mes tada negyvensime, turime užtikrinti, kad priemonė galėtų įvykti, kad ji būtų įgyvendinama. Ir jeigu sieksime trumpalaikį tikslų, būtina užtikrinti, kad žmonės ir toliau judėtų į priekį, kad jie nesustotų. Ir kad būtų galima pasakyti, kad štai per šį trumpą laikotarpį mano priemonė pasiteisino. Ir kaip man žinoti, kad man pasisekė, viskas yra plane. Ir nepasiduokite jokių būdų, įsitikinkite, kad visa tai tampa įkūnyta, kad tai yra įgyvendita ir tai tikrai jūs motyvuos. Jūs norėsite eiti toliau ir pagalvokite, jūs dabar patirite pokyčių laikotarpį. Tai jūs pasirenkate savo sritį ir nustatėte, kur esate, kur norite būti. Ir kas gali nutikti? Taip pat paklausėte ir galvojate, kaip eisite į priekį. Ir galiausiai aš noriu, kad jūs
pažvelgtumėte į septynis dalykus, tai yra klaidas, kurios gali neleisti įvykti pokyčiams ir kas gali mūsų stabdyti nuo pokyčių įgyvendinimo. Taigi vėl kodą jis aptarė tas pagrindinės klaidas, kurios yra padaromas ne tik mokyklose, bet ir kitose organizacijose, kurios trokšta pokyčių. Tai yra septynios pagrindinės klaidos, kurios neleidžia įvykti pokyčiams. Taigi mes mastome, kaip mes galėtume judėti toliau, turime nepamiršti šių klaidų ir pagalvoti, ar mes jų nedarome. Ir kaip jūs sieksite savo pokyčių mokyklose. Tai pirma. Nėra nustatytas pakankamas skubumas. Ypač jeigu jūs esate mokyklos vadovas ir pokyčiai yra dideli, reikia pagalvoti, kodėl žmonės turėtų keistis. Jeigu galvojate tik apie savo klasę ir kad jūs esate įsitraukęs į pokyčiai gyvenimą, kai kažkas tampa sunku, jūs turite žinoti, kodėl tai yra skubu. Kodėl tas pokytis turi vykti, ką tai reiškia jums ir be ko jūs negalite gyventi. Taigi, galvojate personalą, kas jiems yra tokio, kas yra tiek svarbu, kad turi būti įgyvendinta greitai. Ir ar nustatote, ar savaitę, ar mėnesį, ar metus. Bet energija gali būti prarasta. Ir tai nėra lengva. Reiškia, reikia galvoti, kas tai yra tas dalykas, kuris vestų jūs į priekį. Ir tai gali būti susiję su mokyklų patikrinimais, atvykdomas tam tikros mokyklų inspekcijos. Ir reikia pasitempti, taip pat yra tėvų priekaištai, reiškia, reikia pagerinti mokinių rezultatus, kad vaikai geriau mokytųsi. Ir tai gali būti skaitimas, rašymas, klausimas ir panašiai. Galbūt čia yra įgūdžių stoka ir jūs turite greitai įgyvendinti patobulinimus šiuose srityse. Kita klaida. Klaida numeris 2. Nesukuriate pakankamai galingos vadovaujančių žmonių koalicijos. Vis tik tai reikia savęs paklausti, kiek aš turiu galios, ar galiu, ar pajėgsiu tai gyventi. Kas yra kiti tie žmonės, kurie galėtų padėti? Ar tie, kurie yra dar neįsitraukę, irgi gali būti įtraukti? Pagalvokite apie tai, jeigu imsime vertinimo sritį. Yra daug dalykų, kurie gali vykti. Ir pavyzdžiui, ir vertinimas gali būti besimokant atliekamas po mokymus ir panašiai. Bet jeigu mes žinome, kad kažkas negerai vyksta su visa mokykla vertinimo prasme, tai jūs kaip individualus mokytojai galbūt galite gauti daugiau galios, kad galėtumėte tapti tie varomoji pokyčių jėga. Ir paklauskite, ar reikia dar pagalbos, reikia daugiau žmonių, kaip jūs galite sustiprinti savo pajėgas, savo galės, kad galėtumėte gyventi trokštamus rezultatus. Taigi pagalvokit, kaip kolegos galėtų jūs padėti, kaip galėtumėte įtraukti šį procesą besimokančiuosius, kaip jūs įtrauksite kitus interesuosius asmenys ar šalis, pavyzdžiui, tėvus ir kitus, kurie tuos interesuoti. Nesvarbu, visi suinteresuoti asmenys ar šalis. Galbūt ir nauji mokytojai galėtų būti įtraukti, galbūt galėtų būti sukurta naujai paskirtų mokytojų mentorystės sistema ir panašiai. Trečioji klaida – vizijos toka, nepakankama vizija ir netikslus žinojimas, ko jūs siekite, kur jūs norite atsidurti. Ar turite viziją? Dėl to, ką norite sukurti. Kiek aiški yra šita vizija, kurią jūs norite sukurti. Kaip aiškiai ji yra susieta su mokinių rezultatais ir ar yra susieta. Ir kaip mes tai galime komunikuoti individualiai. Ar visi pasakome tą patį dalyką mokykloje. Ar visi vienodai suprantame tą, ką norime pasiekti, ką norime sukurti. Ar visi vienodai suprantame viziją. Jeigu jūs sukurite viziją savo klasėje, tai visi turi suprasti tą viziją vienodai. Ir jūs turite paklausyti savo mokinių, kaip jie supranta tą viziją ir patikrinti jų supratimą. Jeigu aš galvoju apie mokyklą, tai ar personalas tinkamai komunikuoja, ar jiems perduodama tą viziją tinkamai, ne per greitai. Kartais jie supažinami su vizijomis per 5 minutes. Ne, reikia laiko, reikia pasirašymą. Taigi mes turime 3 klaidas, ar ne, kurios gali neleisti įvykti pokyčiams.
Prisiminkite, aš noriu, kad jūs apsvarstytumėte savo sritį, kuri jūs domina, kuri jums aktuali. Ir kaip ir ką jūs norite keisti, kad būtų siekiama pažangos. Ar tos klaidos galėtų būti kliūtimis jūsų kelyje? Ir jūs turėtumėte svarstyti, kaip jas pašalinti, kaip užtikrinti, kad pokyčiai vyktų sklandžiai ir kad nebūtų jiems kliūčių. Toliau ketvirtoji klaida. Nepakankamas vizijos, arba netinkamas vizijos perteikimas tiek mokiniams, tiek personalui. Būtina, kad visi ją vienodai suprastų ir kad pastangos būtų kolektyvas. Toliau, kokios galėtų būti vizijos perteikimo arba supažindinimo su vizija idėjos. Tai čia gali vykti tarybos susitinkimai, CPD susitikimai, gali būti skelbiama mokyklos tinklalapiuose, taip pat gali būti taikomas reguliarus arba testinis profesinis ugdymas ir plėtra, ir toje plėtroje turi būti numatyta, įskaitant matomumą ir jo padidinimą visose srityse, kur tik įmanoma, netgi savo elektroninėse laiškuose turėtumėte žymėti šitą viziją, kad ji visą laiką būtų manoma, kad ji visą laiką būtų eksponuojama ir rodoma. Taigi ir tinklalapiai, ir net jūsų elektroniniai laiškai, visi susitikimai, kuriuose jūs nuolatos kalbate apie viziją, kad visi ją žinotų tiesiog mintinai, kad žinotų ir mokytojai, ir vadovai, ir patys mokiniai. Penktoji klaida. Nesugebėjimas pašalinti kliūčių savo naujai vizijai. Taigi pagalvokite, kokios yra tos kliūtis, kokie yra trikdžiai, kaip juos galima būtų pašalinti. Pavyzdžiui, viena kliūtis yra laiko stoka. Pagalvokite, kaip jūs galėtumėte sutaupyti laiko arba tinkamiau ir efektyviau išnaudoti laiką, kad pasiektumėte savo vizijas. Šeštoji klaida. Nėra sistemingo planavimo, sukuriant trumpalaikius laimėjimus. Taigi pagalvokite, kaip jūs sistemingai planuosite trumpalaikius laimėjimus. Neatsitiktinai, bet tiksliai žinant, kaip sėkmė atrodo jums ir ką jums reiškia. Taigi, paskutinis dalykas, kurį norėčiau pasakyti, tai yra grįžti atgal, nes nebūsiu teikusi tos galimybės, grįžkime atgal prie savo kambarių aptarimo, ką jūs darysite čia toliau, kokie bus jūsų kiti žingsniai, kaip užtikrinsite, kad jie bus sėkmingi, atsižvelgiant į tas klaidas, kurios dažnai yra padaromas, kuomet siekiama gyventi pokyčius. Taigi aš suskirčiau žmonės į tris grupės. Gerai. Yra mūsų paskutinė galimybė, paskutinis šansas pakalbėti apie jūsų veiksmus į ateitį. Ką jūs rengiatės daryti? Tai vat sako, kad žino, jog šitas pokalbis yra tikrai ilgas, platus ir nepakanka tų kelių minučių. Ir aš esu tikra, kad jūs norėsite ir toliau diskutuoti šią temą. Bet mes savo programą įgyvendinome, mes pasakėme visą informaciją. Ir joje akcentuojame komunikaciją. Be tinkamos komunikacijos, tinkamas efektyvus švietimas neįmanomas. Nes tai mums padeda planuoti. Planuoti sėkmę, grįžti atgal, apmastyti, stiprinti mokymo programą ir per komunikacijos praktikos matomumą bei pritaikomumą, suteikiant galimybės būti kūrybingiams visose dalykuose. Ir mes galėtume tokiu būdu sukurti polimatus ir panašiai genijus ir taip toliau. Ir galbūt mes vis tik tai daugiau dėmesio galime skirti kompetencijų kitiems dalykams, nesvarbu kam, bet visose srityse tikimės gerų savo mokinių rezultatų, jeigu praktikuojame efektyviai ir turime tinkamus strateginius planus ir tinkamai įgyvendiname pokyčius. Bet viskam reikia priemonių, reikia veiksmų daryti kažką tai tokio, kad pokytis būtų įgyvendintas. Ir aš manau, kad suteikime jums galimybę apmastyti savo priemonės, savo veiksmus, kurių jūs norėtumėte imtis. Ir kaip jūs esite į priekį savo mokykloje, savo klasėse ar savo darbo srityse, kalbant apie ugdymo turinio programos pakeitimą. Ir
Nors ir laiko nebeturime daug, bet mes jums siūlome, jeigu norite likti ir tęsti diskusijas. Bet mes savo darbą baigėme ir norime labai jums padėkoti, be galo padėkoti visiems, kurie dalyvavo visose šiuose pamokose. Dėkingi už jūsų laiką, už jūsų nuomonės, už jūsų diskusijas, pasisakymus. Ir taip pat, aišku, dėkojame vertėjams už sunkų darbą. Mes neįsivaizduojame, kaip jūs tai padarote, bet kažkaip tai padarote. Taigi, iš tikrųjų, didelį padėką. Ir taip pat gestų ženklų, reiškia, vertėjams, aš įsivaizduoju, kaip jie turėtų būti išsekę. Tai toks sunkus darbas. Nepaprastai, nepaprastai dėkojame visiems kitiems, kurie organizavo šias pamokas, visas šias sesijas, ir kad mes galėjome bendrauti 3 kartus ir dar daugiau. Ačiū, ačiū ir ačiū. Gal ir jūs, Rut, norite pasakyti, nu ką aš dar begaliu pridurti. Norėjau, bet buvau vėlgi nusitildžiusi. Tikrai pakartosiu, kad mums šita patirtis buvo nuostabi, mums labai patinka bendrauti su mokytojais, su vadovais, su visais, kurie dalyvauja šioje programoje, ir linkiu pasimėgauti žiemą ir sniegu. Aš taip pat dėkuoju visiems dalyviams už jų indėlius, už jų pasisakymus, kurie mums labai padėjo, praplėtė mūsų akiratį. Ir aš pats dabar esu žymiai daugiau protingas jūsų dėka, taip pat apie kalbos reikšmę ugdymui. Ir kiek aš prisimenu, tai nesvarbu, ar mes kalbame prancūziškai, ar angliškai, ar lietuvių kalba, nesvarbu. Visur susidurime su panašiomis problemams, kalbant apie kalbos plėtrą, žodyno plėtrą ir komunikaciją. Ir iš tikrųjų, tie dalykai yra universalūs, jie yra visuotiniai ir nesvarbu, kokią mes kalbą kalbame. Taigi aš išmokau labai daug apie techninę kalbos plėtros pusę, ir kaip mokytas aš ateidavau į klasę ir darydavau tai, ką maniau daras geriausiai. Ir man labai svarbu suprasti, kaip vaikai ugdosi komunikacijos ir kalbos įgūdžius. Ir aš tikrai sužinau daug papildomas informacijos. Labai dėkuoju Lizai ir Rūtai, kurios abi, ir aš abiejų beje nepažinojau, bet dabar man atrodo, kad aš jas labai gerai pažįstu. Man taip malonu, kad jos prisijungė prie mūsų ir mums padėjo. Ir aš tikiu, kad jos ir ateityje, kovo pabaigoje, prisijungs. Labai norėčiau padėkoti visiems gražios dienos pabaigos ir lapkričio pabaigos, nes lapkričius baigėsi, artėjame prie naujų metų, prie švenčių. Ir ateityje mes kalbėsime apie privalomusius 70% programą ir tą pasirinktinę programos dalį, kaip ją gyvensime. Ir mes vėl pasikvėsime abi Džeinės kartu su kitų Velso mokytojų pasisakymais, kurie įgyvendino visiškai nesenai Velse savo nacionalinės ugdymo programas. Ir jie tikrai turi ką pasakyti. Labai jums dėkojame, Liza ir Rūtai. Ir aš matau, kad kažkas pakėlė ranką, kažkas nori pasisakyti. Tai gerai, paskutinis žodis Antanui. Aš nežinau, ar paskutinis, bet aš žiūrinėdamas įvairius straipsnius apie mokymą, mokymas, išvietimą, radau tokią Alberto Einšteino mintį. Išsilavinimas yra tai, kas lieka, kai užmirštama visa, ko mūsų mokė. Tai aš norėčiau kažkaip nesutikti, nors jis vis dėlto Albertas Einšteinas, visam pasaulyje pripažintas mokslininkas. Aš manau, kad jis tikrai suklydo ir mes tikrai nesiruošėme
užmiršti viso to, ką mokė brangi Liza, Rus, Kris, reiškia, ir tikrai tie dalykai mums pravers. O kad Einšteinas neteisus, mes tikrai įrodysim. Ačiū, Antanai. Fantastic. Okay, so I think Lisa's going to stay on in case anybody's got any specific questions. Liza dar lieka, jeigu kažkas dar nori ko nors paklausti, ar norėtų. O visiems kitiems linkiu gražaus vakaro ir mes vėl greitai susitiksime. Labai visiems dėkojame.